C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinis neskaitytojai, vėl grįžtame į studiją, turim svečią, jau nuo krepšinio truputį atitrūkusi, bet ne iki galo, aišku. Robertai Aptoka, labas. Labą dieną. Kaip sekasi, kaip reikalai, kaip darbai atitrūkęs nuo krepšinio, tai kaip kitas rytis? Gerai, iš tikrųjų viskas, nes negalvoju, kad visiškai atitrūkęs, aišku, to tokio kasdienio darbo krepšinio nėra, bet domiuos, žiūriu. Sekų naujienas, stiektos ir pažintys ir viską išlykė ir, nežinau, taip jaučiuosi kaip krepšinėje, tik tai stiekat kitoj srityje. Kaip darbo ritmas dabar visą dienotvarkį atrodo? Toks ofisinis labiau, ne kasdienis, eilinio dažno žmogaus darbas turbūt, kažkas točio. Nu, jis visai kitoks, aišku. Nu, vėlgi jau, kai administracija išėjau iš krepšinio, jis jau buvo kitoks nei krepšinis ir iš tikrųjų ten dar daug ko mokytis ir mokytis. Tas jau buvo visiškai viskas nauja, tai išėjau į sritį, dar visiškai pakeičiau kardinaliai, bet kaip sakau, vėlgi geriau nei nieko neveikti, šiaip įdomu ir visada įdomu kažkokie nauji iššūkiai. Kaip taip išėjo, kad į baldų gamybą teko pasukti? Kaip apskritai tokia sritis, kieno idėja, kažkino pasiūlymas? Ar jo, iš tikrųjų draugai... kaip ir planavo pirkti tą fabriką. Paklausė, ar aš nenorėčiau išbandyti savo jėgų su gera komanda, geru užnugariu. Iš pradžių tai buvo kažkas tai tokio aš. Kaip? Pirmos dienos buvo nejaukas, gal vis tiek atėjus, kai tu žinai, kad kiekvienas už tave geriau išmano. Bet manau, kad įsivažiavus dabar jau visai kitaip jaučiuosi ir o pasiūlė draugai. Kaip dabar toje naujoje srityje, jau komfortiškai, ar dar vis būna situacija, kur atrodo sunkoka? Būna situacijų, manau, kad vėlgi čia kiek pusantrų metų gal praėjo, kai aš toje srityje, aišku, jau visai kitaip jaučiuosi, bet gal, sakykime, toks pats nedėkingiausias metas buvo įeiti tą, sakykime, baldų sektorių, kai prasidėjo ir karas, ir visi tos žaliavos, viskas brango. Nu, ta prasme, toksai buvo vienas iš didžiausių, manau, iššūkių šiandien dienos. Ir nuo baldų pramonė labiausiai kenčia dabar, gal netgi. Tai daug iššūkių. Nebuvo tai, kad pradžioj jauties neužtikrinta, bet prie kitų reik vaidinti, kad viskas, kažkokiuose susitikimuose galbūt, ar su partneriais, kur turi vaidinti, kad tu užtikrintas čia esi savim. Ne, kaip pasakyti, nieko neapgausi, visi žino, ką aš veikiau ir ką dariau, vėlgi tai yra komanda, tai yra komandinis darbas, aš manau, kaip ir krepšinė, ar administracijoje, ar kitur visur, suburt kolektyvą, duoti, vadovauti to specialistam tie, kurie išmano. Juos apjungt, padedant iš šono dar protingesniems žmonėms. Ką aš žinau, lyg tai gaunasi. Kokių naujų dalykų teko išmokti? Viską. Čia nėra vieno, dviejų, ta prasme, nuo... Nu, totaliai viskas kitaip. Čia, nu kaip, totaliai tuo pačiu ir tas pats. Nu, yra komandinis darbas ir sėkmė, kaip sakyt, laimėt. Tai... ko didesnį pardavimai, tik aišku, gamybą išmanyti, visas tas, kaip sakau, nežinau, kas tas yra, kaip žaliavos, išeigos, kaip tos kainos susideda, iš kur ir taip toliau. Tai daug niuansų, daug dienų, bet tikrai turiu finansininkės, kurios šalia daug padeda. Važiuojam į priekį, pabiškį. Buvo kažkoks kitas planas, baigu ne šitas pasiūlymas, ką galbūt veikti už krepšinių ribų? Ne, iš tikrųjų nebuvo tokio plano, kaip sakyt, buvau pradėjęs sodyboj pats langus keistis ir taip toliau, nu, kadangi man vėlgi patiko prie medžio šiandien, kad visiškai taip iš lempos, man patinka, aš kaip sakau, parduotuvę nuėjęs visus įrankius galiu įsipirkti, nes turiu meilę tam, tai tiesiog nieko neveikiau, tas nieko neveikimas iš tikrųjų kažkiek... Ne tai, kad nežinau, žlugdė, bet toks, nu, vaikus nuvežt. Namų šeimininkas. Nu,
Nu, vat, kaip sako, išeisi į pensiją, pailsėsi, tai nežinau, kaip galima pailsėti ir ką reikia. Jeigu nėra to ritmo, nėra pripratęs vis tiek pastovi ritme kažką daryti, veikti, tai tas toksai nieko neveikimas, galim sakyti, tokį, ne tai, kad stogą rauna, bet nei gera. Ką tokiu didžiausiai galbūt esi pasidaręs namuose savo rankom? Kur vat pasididžiuot gali, va čia vat aš dariau. Aš nežinau, mes, aš kaip sakau, šiandien dienai su tiek informacijos internete darausi viską. Reikia elektrą susivedu, reikia langus susidedam, reikia stogą keičiam, reikia plyteles išsiklyvoti, reikia tą viską darau. Kartais darau vienas, kartais darau, ar draugą turiu kokį, kuris kažkada tą daręs, arba buvo seniau sargas sodybai, kuris šiek tiek buvo kaip baldžius, tai jo daug tokių likę patarimų, tai nežinau, iš visur susirenkė ir viską galiu daryti. Nematau, ką galėčiau nedaryti, nežinau, kaip gerai ir kaip greitai, bet manau, kad šiandien dienai sutiek informacijos. Sako, valgyti nemoku gaminti, ar ten dar kažko, viskas įmanoma išmokti. O tačiau nuo vaikystės galbūt tokia meilė kažkokiam rankdarbiam, nu kaip rankdarbiam, nu jo, buities darbam ir kažkaip pagalbai, kaip čia kas susidaryti pačiam, ar čia vėliau atėjo galbūt? Nu tai vaikystė gal nebuvo tiek to laiko, vėlgi tikrai namuose apart konstruktorių nieko ten nedarėjai daugiau, bet nežinau, gamta, tas toks, nežinau, iš kur atsirado, tiesiog patinka tai. Yra dirbtuvės, prisipirkau visokių staklių įrankių ir savo galvoju, kad visada pensijai kažką tokio darysiu, kai žiūri per tos skinus, kaip laiveliai kažkas ten obliuoja. Aišku, čia dar toli, bet yra tokių minčių visokiausių. Dabar tenka važinėti, ne Vilnius, Kaunas, bet jau jaučiu pripratęs prie tiek laiko ir kai Žalgirį turbūt dirbai tas pas buvo, ne? Jo. Nu, kai jau tapau nebežaidėjai. Jo, jo. Neužknėsa? Ar būtų geriau, kad viskas būtų Vilniui? Vienareikšmiškai, manau, kad 3 valandas į dieną kaip minimum, jeigu čia be kamščių, jos tiesiog telefone gali kažkiek tai prasileisti laiko, bet vėlgi, jas galėčiau geriau išnaudoti, negu vairuoti, bet yra kaip yra. Tai tikrai nėra man sudėtinga, man vairuovimas šiaip nėra, man patinka, tai važiuoju ir tiek. Pavyzdingas vairuotojas? Na, taip. Nu, nesakau, kad baudų negauna, bet mano baudos tokios visos jokingos labai tenais. 15, 21 ten viršėjai. Bet šiaip, nu, vėlgi, kai kiekvieną dieną važiuoji, nu, nebėra kur skubėti, tai jau ten, kai pralėkė kažkas pro mane autostradą, kur tu skubi. Gal čia senstų irgi tas toks požiūris, bet ne, iš tikrųjų nebeskubu, išvažiuoju, turiu savo ritmą, kada kelios, kada išvažiuoju. Nėra, kad atvažiuosiu 10 minučių vėliau ar anksčiau, man kažkas pasikeis nuo to. Sportas savo emocijai kartais suteikia ir tokių ekstremalių, ir kartais tas stresas, adrenalinas, versle yra kažkokių naujų dalykų, kurių neteko prieš tai susidurti iš tų vat, emocinės pusės. Gal įtampa tokia didesnė, bet vėlgi, nu, yra fizinis krūvis ir yra toksai, sakykime, psichologinis darbuotojų kaitos. Čia kitoks visai. Nėra to adrenalino. Aišku, kad niekada, sakykime, kiek atsimenu tą krepšinį žaisdamas tokių emocijų, kol kas aš negaunu. Bet gal čia vėlgi ir su metais tas jau ateina, kai tu nusiramini. Bet manau, kad daug iššūkių, daug nervinės įtampos kartais būna, bet šiaip kolektyvas geras, tai nesinervuoju per daug. Atleisk, kad nors teko savo, kaip sakyt, būtent savo pasakymų kažkam ar informavimu apie tai. Taip, bet nėra malonus, ta prasme, pirmą tokį atvejį, pavyzdžiui, atsimeni, koks buvo, nebuvo toks, kad taip, bet jau tas buvo Žalgirį. Ai, nu jo. Nuo tenai, ta vėlgi, aš kaip sakau, aš niekada nesijaučiu nemalonį, atleisdamas kažką, tai nes niekada nesijaučiau nemalonį, jeigu mane atleistų. Aš kažkaip visada statau savo į tą vietą ir, nu, vėlgi, kaip ir rinktinėje, ar žaidžia visi geriausi, kartais ne visų geriausių, reikia kažkas nepritampa, gal dėl mano problemų kažkas, gal aš neįsireikalavau, tai man tas toks atleidimas, aš galvoju, visada kitam žmogui suteikia kitas galimybės. Ir jeigu jisai tikrai geras darbuotojas, tai jis ras greitai kitą darbą ir išeis gal dar geriau.
Jo, bet nesiparinu per daug. Tai labai teisingai. Šiaip žmonės jau čia nėra, kad dažnai taip žiūri, kad... Na, gerai, atleido dabar man čia užsidarė duris, atsibėrė langas. Gal užtad, taip sakykime, vėlgi tas toks labai artimas ryšys, jeigu būtų su kolektyvu ir tenais jau draugų draugai ir atleist, gal tada būtų vėl kitaip, bet manau, kad vėlgi rastum tą bendrą kalbą, kažkaip iš toliau gal prieit, bet aš skaitau, kad vėlgi, nu, tai nėra kažkokia pasaulio pabaiga, atleidimas tai yra tiesiog ar mano įmonėje, ar komandai, nu, bet matau, kad netinka žmogus. Tik darbas. Just a business. Šiaip jo. Jaučiu krepšinis šitą dalyką išmokė, kur atleidimai yra toks, nu, tiesiog natūralus dalykas, kad tu neužsibūni galų galai vienoje darbovietėje ilgą laiką dažniausiai. Gali būt. Gal ir nuo krepšinio tas atėjęs, aš nežinau, bet gal čia tiesiog kiekvienas žmogus požiūris. Vieni stresuoja, vieni negali eiti. Aš tikrai niekada neturėjau problemų nuo pat, kai atėjau, sakykime, iš krepšinio į administraciją, tai man tas toks atleidimas, tai yra tiesiog proceso dalis. Teko lankytis finalo ketvirtą, kaip patiko? Man labai patiko, iš tikrųjų. Labai džiaugiaus, kad jis įvyko, nežinau, nu, neradau jokių trūkumų, finalas įvyko vėlgi, taip sakykime, taip kaip visi įsivaizduoja paskutinę sekundę, kad kažkas laimi. Aišku, labai gaila dėl Šarūno, bet taip jau yra. Finaliniam ketvirtį nebūtinai laimi stipriausi, kai iš vienų varžybų žaidžiama. Žinau, kas nepatiko. Kas? Alumni apipylė, fanai graikai. Apipylė, bet nu, ten mane taip sutiko, nes aš kadangi mes šiek tiek vėlavom ir aš jau kaip tik ant to, tai toks vaizdas kaip ant manęs pylė. Bet aš iš tikrųjų daug negavau, ten šiek tiek aplašino, bet Nei nuotaiką sugadinti, iš viso, net nesureagavau, ta prasme, apipylę nuėjau, atsisėdau, enjoyinau, sakykime, žiūrėt rungtynės. Aš kaip tik skambinau po to Jonui Mačiuliai, nes tarėmės kažką irgi rašinėt, kai jisai bus Vilniui. Jisai kaip žmogus daug metų žaidęs graikiai, jo reakcija buvo tokia, pauoščiau, tik alus, labai gerai, nes iš graikų gali gauti blogiau. Žmogui džiaugsmas buvo, kad tik alus. Čia kažkas sako, blemba, uždraudė alų į viršų, nes sakau, blogai. Tai mano... Duokit geriau, kad iš alaus lastytų, nes gali iš kito apipilti. O ten jūs sudurt, kai Tatienos teko žaisti? Ar čia tik iš nuogirdų labiau? Ne, iš tikrųjų, tuo dalyku nieks neapipylė, apie kurį mes šnekam. Bet aš Atėnuose, kaip su Šiškausku žaidėm, tai aš manau, kad jau po žaidė ir Šaras, ir Mačiulis, tai jau sakė, nebebuvo tokios atmosferos. Ten natūraliai raketam šaudydavos vieni į kitus. Tai nežinau, buvo, man tai būdavo įspūdis tenai stvenai, bet nežinau, buvo Želko, atsimenu, iš Žažigalkės ar iš kažko galvo praskėlė, ten mėtėdavo iš visko, bet pačiam nukentėti neteko. Buvo Alverčiui kažkada net su peiliu prapjovė kažką. O, blam. Nu, ten, kaip pasakyti. Huliganai bišti dar. Užtat vėlgi, tie fanai faina pažiūrėti, kai tu sėdi ir tą visą atmosferą, bet tai nėra, sakykime, normalu, nes šeimą aš nenorėčiau vestis į ten, kur sėdėti ir pergyvent, kur kažkas nesusprogdins, nenumest, netyčia kažkokia tai bombioškė. Tai man tokie, sakykime, lietuviški fanai, kurie ir supranta krepšinį, ir tuo pačiu, sakykime, pakankamai garsus ir kultūringi. Ir gali kitas fanas šalia sėdėti ir taip toliau. Tai aš manau, kad super mūsų fanai. Man tokie vienareikšmiškai numirs vienas. Tai ir čia atvažiavo graikai, jie užsilipo į viršų, sako, mes norim čia būti, čia mūsų tribūna bus žmonės. Išvarykit, atėjo ten keli apsauginiai, nieko jie negali padaryti. Sako, žmonėm, gal jūs išeidžiat iš čia. Tai čia dar taikys, manau, kaip Olimpiakos fanai, ar čia dar pasiprašė, kad jie... Nu, jie vis tiek supranta gal, kad jie ne namuose, gal čia kitaip atkreips dėmesį, plus vėlgi graikiai fanai į kitą areną nevažiuoja, jie tik savo namuose, tai toj savo namų arenai, manau, kad vėlgi tie apsauginiai yra tie, kurie jiem ir praneša visas tas patardas ir visą kitą. Tai čia jie gal šiek tiek netokie saugus, kaip tenais. Bet irgi, ką ten prieš kelis apsaudinius? Būrys graiko, vargšite apsaudiniai, ką jam daryti? Jo, nežinau, tiesiog jie supranta, kad gali Eurolyga labai stipriai nubausti komandą, tai gal kažkiek vis tiek atsižvelgia, manau, kad su tais lyderiais, taip kaip ir Žalgirį bendraudom su lyderiais fanų ir atsižvelgdom, ką jie nori,
ką mes iš jų norim, tai manau, taip ir tenais yra. Ir kiek jiem leidžiama, tiek jie ir daro. Jaučiu laimę, kad Belgrade Želko labai prašė savo Partizano fanų, kad jie ten netriukšmautų, nes kitai prieš Realą ten galėjo būti rimtų dalykų, jeigu jiem jie nebūtų paskatinti. Kad jeigu ką tai Eurolyga, tai žinokit visus kalbuošimus. Aš manau, kad nu, ten labai būtų faina buvo nuvažiuoti tokias rungtynės tenais, kai žaidė prieš Madridą, nes nu, aš įsivaizduoju, ta arena yra ir serbų ta visa fanų palaikymą, tai ten turėjo būti kaip pragaras ir Želko, kadangi jis yra, nu, kaip sakau, autoritetas, tai manau, kad tikrai jo prašymą išgirdo. Jau Gesino jis ten kaip galėjo, jau ten apie, apie Realą, jau ten taip, jau ten mes su Realu čia vakarenevom viską, jau ten glaistė kaip galėjo tą situaciją. Jie busėlė, tai aišku, niekada geriau, tai gal nebevažiuoja į Serbiją. Kaip patiko tas manevras? Aš iš tikrųjų žiūrėjau tas rungtynės dar, bet buvo 2-0 tada. Jo. Ir ką reiškia vieno žaidėjo pratrukimas, aš kaip sakau, Panteris nebūtų tenais... Sureagavęs, tai būtų nuėjęs sumetęs dibaudas ir tikrai netikiu, kad būtų nelaimėję namuose. Ir tas vienas toksai, nežinau, tos muštynės, jūs realiai tai mane sunervavo net. Galvoju, nu viskas, dabar nebebus taip, kaip turi būti. Nu, kaip pilno sudėties viena komanda ir kita, o ten kažkokie įsiaiškinimai, tada jau ten kaip pažiūrės video, kas kam davė, bet nežiūrės, kas provokavo. Nu ir ta prasme, jau tas sprendimai, kas kaip norės, tai priims. Taip ir buvo, iš tikrųjų, nu, vienas nubaudė, kitų nenubaudė, tada... Jaučingiausia, kaip tie vargšai teisėjai braižo kažką rašosi, nesuprantu, nuo ko pradėti, ką jam čia žymėti, belekas. Nu, šiaip tai buvo keista, kai iš jūsų nutraukė rungtynės ir užskaitė tiesiog laimėjimą, taip kažkaip net... Netekė matyti tokių dalykų. Ne, bet man tai buvo gaila, tiesiog iš krepšinio pusės žiūrėjimo, nes tikrai buvo tokia, sakykime, spūdinga serija, kur norės ir... Aš buvau įsitikinęs, kad Partizanas laimės dar prieš prasidendant, kaip tik su Jonu Kazlausku sėdėjom, sakau, laimės. Nevelnė, nu va. Buvau neteisus. Vienu muštiniu įtaką ar viskas? Jo, bet kažkaip nu visie galvau, nu vieną dar grajų, nu kažkaip gal paims, bet jau Šara čia Kaune sutikė, sakė, pamatysi. Nepaim. Jie visi teisus. Ilga metė patirtas. Nu taip, bet čia aišku, tas toks prognozavimas čia, kaip sakyt, vis tiek abu du mačai buvo labai ar, nu, kelių, sakykime, atakų skirtumų, tai manau, kad čia tik tais nepasisekė Partizanui. Šiaip apie graikų ir serbų fanus kalbant, jie turi savybę tokią. Kažkas gali žaisti prieš 20 metų pas juos, ten jau kartą pasikeitus tos sirgalių, jie ten pažįsta visus. Priešų žaidėjus, ten kaip ir Belgrade gali kažkas atvažiuoti, kas ten nepatinka, žaidės ten kur nors nesvėsdojo Partizanį, jau ten geriau nesirodė tatyse. Atrodo fenomenalu, jau pamiršti tą žmonės, jau 100 metų gal karjeras baigė. Nu, bet iš kitos dalies faina, kad jie vat, nu, taip ilgai atsimena. Kol alum nepila, tol gerai. Aš tai vėlgi, kaip sakau, nu jo, jeigu ant galvos visą bokalą išpiltų, gal būtų nemalonu, nes neturėtum kitų rūbų, persirengti visą šlapęs ir sėdėtum. Ten šiek tiek gavus, tai nu, fanai yra fanai. Jo, nustebino Barcelonos fiasko, jeigu tai pavadint galima. Aš galvau, kad jie tikrai prieš Žalgirį, ypač sužaisdami, gavo tokį didesnį pasitikėjimą. O, aišku, tas spaudimas, aš manau, tai Barcelonai vis kiekvienais metais, nu, dabar nelaimėsi, tai Šarą išmės, dabar nelaimėsi. Ir tas toks, manau, kad visiems mums patiems, nu, tokį, jie turi laimėti. Ar nustebino, kad jie pralaimėjo? Nemanau, nes nu, Final Four visos komandos suvažiavo tikrai, sakykime, aukšto kalibro. Aš gal tik nelabai Monako tikėjau, kad galėtų laimėti, bet visos kitos trys komandos, bet ir tas pats Monakas. Nu, kaip sakau, jeigu pataikytų šiek tiek geriau, tai ten vėlgi su savo atletiškumu, individualiu meistriškumu gali benkai irgi nugalėti. Tai man ne tiek, kiek nustebino, kiek gaila. Šiaip netrodo, kad dabar biški nebūtų teisinga, net ant Šaro tos šunis, kad kai miro, tai čia yra, kuris žmogus gauna tokius pinigus ir kai ateina lemiamos rungtynės, jau kelinti metai išėlės, miro, tai šis vėl nežino, ką daro už tos pinigus. Nu, labiausiai gaila, kad Higginsą nebuvo. Tas jo. Tai aš manau, kad su juo gali tik laimėti.
Bet tą Šaras jau kažkada ir senai įvardinęs yra, kad Iginsas tikrai ta žaidėjas komandai, kuris turi didelius tuos. Jo tas antri metai traumuotumas ir nežaidimas, manau, irgi daug davė Šarui. Prie to prisidėjo pralaimėjimų. Komanda, nesakyčiau, kad užtikrintai stabiliai žaidė visą sezoną. Bet, aišku, kai tavo pagrindinis žaidėjas Mirotičius pusfinalį taip sužaidžia, nu, laimėt, nu, aišku, vis tiek ten daug žaidėjų gerų yra ir tu negali nuo vieno priklausyti. Bet jo tas pirmo taško įmetimas ketvirtam kėlinį, atsidarymas, tiksliau, tai, nu, daug prie laimėjimų neprisideda. O kaip manai, manoma žaidėjai tačiam kažką padaryti, kuriam čia turbūt jau metų iš metų tendencija yra kažkokia, kad jis ant svarbių rungtynių pradeda grybaut? Nemanau. Nemanau iš viso, kad kažką galima tai padaryti, nes tai yra tik psichologija. Ir jeigu jinai pasireiškia tik tais per finalą, tai ką dabar visus metus psichologas samdysi, kad jį gal kažkaip tai ištrauksi. Nemanau. Tiesiog gal net laiko spaudimo, gal kažkas viduje yra, gal tiesiog toks sutapimas. Nežinau, nu šiaip kosminis žaidėjas, metikas aukštas, nu, protingas, nežinau, va, kažkas ateina tą svarbių metų ir nesužaidžia. Bet jeigu tai iš metų į metus eina, tai gal tada, kaip sakyt, reikia pagalvoti apie jo pratesimą. Tai jau dvigubai pasiūlė pamažinti pinigėlius. Tai pasiūlyti yra vienas dalykas, nesutiksi, ar sutiksi, čia kitas dalykas atleist, labai irgi brangiai kainuoja, tai va čia vėlgi kontrakto sąlygas reikia žinoti. Kaip tu požiūrė šiaip toks treneris, kuris Šaro ateitį šiaip neaiškia ir dabar Monakas skaičiau, kad Saša kaip ir nori pakeis, kas irgi keista, nes jame Eurolygoje nu, aukšta vieta ir dar gal turi šansų Prancūzijai dėl titulo pakovoti, tai atrodo, nu, keista. Tada kokie yra standartai treneriam ir ko iš jų reikia, kad jie tą vietą turėtų? Mes su Rytu, kai laimėjom ulę, bet irgi atleido trenerį. Tai Rytas yra atskiras pasaulis tuo metu. Aš manau, kad vėlgi kartais neturi įtakos laimėjimas. Čia, kaip sako, kartais negali atleisti trenerį tik dėl to, kad jis laimėjo, bet daug yra kitų niuansų, nu, nesutarimų, nežinau, su visų kolektyvų ir taip toliau, nu, matos, kad išsikvėpęs, kad kitais metais taip nebebus. Vis tiek aš manau, kad viduj tie žmonės, kurie dirba, jie mato. Nu, ir aš tai nemanau, kad būtinai treneris jau, jeigu laimėjo, tai viskas jo negalima atleisti. Čia su Mateo galima atleisti? Visus galima atleisti. Aš tas tiuon kiek turėtų būti tokia situacija. Čiūsia visi už nenoras kitų žlohą laikė, bet panašiai. Nu, ar tai to? Koks čia pseudo treneris, Laso asistentas, čia statytinis, tram, pam, pam. Ir jaučiu, ypatingai, nu, Šaras tikrai į jo pusę, aš įsivaizduoju, ypatingai iki praeitų metų galbūt finalo, kai nuo jo gavo, tikrai žiūrėjo irgi panašiai. Jis galbūt tokių rimtesnių trenerių šalininkas, kurie, ne tai kad šalininkas, gerbėjas, sakyčiau. Ir kiek žmogui turėtų būti skaudu, nuo Čiūsio Mateo prasileis pernai finalą, šiemet Eurolygoje ir dar Ispanijoje žaisėjo. Nu, turėtų... Bet čia vėlgi, aš nežinau, čia lygiai tas pats, kaip žinai, būna treniruojas kiekvieną dieną, treniruojas, kitas ateina, kaip sakyt, neįs ten stengias, niekur jis už tave geriau žaidžia ir visą kitą daro. Nu, jis ar talentų turi, kažką jis turi. Mhm. Nu, vėlgi, tas pats Atamanas, nu, irgi nieks jį neskaito už rimtą trenerį. Nu, šiaip, nu, kokia jo taktika, nu, treniruotės, viskas, nu, šešku imkim, nu, ar skaito kas nors rimtų trenerių. Ne. Nu, kaip rodo rezultatus, taip rodo, nu, tai ką tu gali pasakyti, jie turi kažką to, ko jie neturi, tie, sakykim, kur tu strateguoji, kiekvieną dieną darai pagal vadovėlius, mėgi to krepšinių, nu, vat, ar jį norito iki vakaro. Nu, aš nežinau, už Šarą aš nematęs, netgi tas pats Želko, sakykim, kuris irgi, nu, jau kosmės, bet Šaras jis tiesiog, jis dirba 24 valandas, jisai žiūri žaidėjus, kalbasi su agentais, su visai, taip prasme, jis, jo visas gyvenimas yra krepšinis. Vat nes jisai, kaip ant to, jis dar turi laiko kitais sportais aktyviai domėtis. Jo, bet kaip jisai jis sėdi traukės. Tiesiog, kaip sako, per minutės per traukėlę, pažiūri, kas dar kažkur. Visas jo kitas užsiėmimas, tai yra kažkiek skiria dėmesio šeimai. Kažkiek. Kažkiek, nu, iš tikrųjų, jisai... Nu, didžiąją dalį jis skiria tikrai darbui.
Bet jo šeima iš tikrųjų man labai pavyzdinga ir žmona, ir kuri tikrai ir supranta, ir visur paskui jį palaiko, ir taip toliau, manau, kas labai svarbu jam. Tai dar ką jis turi golfą. Vasarą kažkiek dar golfą. Tai dabar gerai, Ispanijoje jis dar gali sau leisti ir gal, kaip sakau, sezono metu valandą kokia išvažiuot pažaist, tas smegenis pravietrinti, nes, nu, bet, nu, ne visada tas suveikia, kad jisai 24 valandas dirba krepšinį, ateina treneris, kuris tik pradedantysis ir laimi, nu, ką žinau. Nu. Ir atrodo, kurie ta teisinga formulė, nes gal laikai galima sakyti pasikeitė ir tas kančios krepšinis nebe toks veiksmingas, kita vertus, nu, va, Želko buvo per žingsnis to kančios, nu, tokiu savo seno tipo, sakykime, braižu ir treniravimu nuo to finalo ketvirto. Aš visada labiau žiūrėjau, man, pavyzdžiui, treneriai tie, kurie tokie, sakykime, demokratiški, kur leidžia ten žaidėjom, ten... Vienu žodžiu, man patinka, kai tu eini į areną ir tu žinai, kas yra bosas. Ir man nepatinka, kai kiekvienas pradeda man, dėl ko NBA tas toksai visas, nežinau, visi žvaigždės, visi gali sakyti, ką nori. Aš įsivaizduoju, kad laive vienas turi būti kapitonas ir jisai turi kontroliuoti. Tai man tokie treneriai visada patiko, imponavo. Bet jie ne visada veikia visiems žaidėjams ir aš manau, tos komplektacijos priklauso daug ir kartais tu nežinai, vis tiek imi žaidėjai, kad ir įsiklausinėjai, bet nu, tu į vidų neįeisi kiekvieno. Neteisingai kažkokia komanda susirinkus, kažkokia trauma ir taip toliau, nu, tas išderina ta viso sezono metu ir vat, galia vėlgi nelaimi stipriausią komandą per Final Four. Nu, turi išsiaiškinti bent minimum iki trijų rungtynių, kas laimės. Nu, kaip tu gali... Vienas rungtynės gali, nežinau, tas pats Mirotičius gali kitas dvi sužaist gal. Jeigu jiems nebus tokios įtampos, kad per šitas turi. Visiems sąlygos vienodos, bet silpnesnėms visada jos yra geresnės. Šitos sąlygos nestipresnėms. Reiktų serijos finalio Eurolygos? Žinot, kaip pripranti, nu seniau buvogi, kad įgi trijų ar įgi kiek pergalių dar senai. Tada pakeitė tą Final Four, kaip ir renginys labai gražus ir fainas. Bet aš manyčiau, kad reikėtų iki trijų. Tada būtų gan tikrai, kas yra stipriausias. Mhm. Kaip Žalgiris šį sezoną kokį įspūdį padarė? Labai gera. Ne, nu, manau, čia visi apšnekėjo ir visa kita tikrai per daug nieks nesitikėjo. Aišku, aš kaip sakau, aš toks esu žmogus. Aš nesu ėjęs į nei vienas rungtynės ar nei vieną sezoną, kurį negalvočiau, kad galim laimėti Eurolygos. Netgi kokią komandą bet turėtum, nu, turi tikėti. Tai man visada atrodo, kad, nu, vat išaus kažką padarys. Bet kai pradedi viso sezono metu stebėti ir tas jų kovingumas gal sužavė labiausiai ir ta kova, jau paskiau tenais, nu, pralošė, bet ta jų kova ir davimas tikėjimo visiems, nu, sakykime, ir fanam, ir visai Lietuvai, kad jie gali laimėti kiekvienas rungtynės, tai aš jau manau, kad sezonas labai pavykęs. Labai skiriasi tas Žalgirio veidas, koks prieš Šilerio tada buvo, ar koks dabar su Kaziu pačiam žiūrint? Tai be abejo skiriasi, bet vėlgi ir žaidėjai kiti atėjo, tai čia daug kas priklauso, aišku, negalima apkalbėti Šilerio, bet tai nebuvo, sakykime, nu, krepšinį gal mirė. Tai nebuvo tas treneris, kuris galėjo, kaip sakyt, pažadinti tą žvėrį. Aš manau, kad jis gražiai moka kalbėti, jisai žino... Nu, jis, ta gal geriausia ir moka. Jis pagal tą vadovėlį, taip, anai, bet... Aš kaip sakau, jeigu tu neturi kažkokio šarmo, kažko tai užvedimo, kažkam kažką pasakyti, taip ar, nu, čia, kaip sakyt, autoriteto neturėjimas ar dar kažko, tai kažkokių pergalių, tai tikrai net ne, aš nebent komandai susiformavęs būtų brandolys labai stiprus ir ten būtų, kaip, nežinau, kaip rinktiniai, Šaras būdavo, ten visi tie, sakykim, sembuviai, kur ten gali pastatyti ir prastesnį trenerį, tu iš dalies vis tiek važiuosi, nes tu turi trenerį aikšteliai. Šiaip nieko dėsta, Šileris Saragosui padirbo porą mėnesių vėl, be darbo sėdė. Prisiteisė vėl pinigėlį, Žalgirio prisiteisė, iš Saragosos turbūt prisiteisė. Tai bet jau vien tik pasako man apie trenerį, vėlgi,
nėra jis blogas žmogus ar kažkas, tai ta prasme, jis tikrai stengiasi, treniravo, nieks jo nenupirko kaip maišė katės, aš nežinau, visi vėlgi darėm skautingą, viskas buvo padaryta, surašyta, nu, mum taip atrodė, kad jis yra tinkamas treneris, į naujoves, inovacijas, į visus tos skaičius, į analitiką, norėjom kažko tokio eiti į priekį, kaip NBA panašiai, nu, nepasiteisino, nepaėjo. Ir tada jisai, nežinau, sėdi iki galo sezono, ten, nežinau, prisiteisinėjimas, man tai atrodo toks neieškojimas kito darbo, neįimas į kitas komandas. Tai jau kažkiek pasako apie trenerį, nežinau. Dabar antras toks pat variantas, tai kur toliau jo stotelė neįsivaizduoju krepšinį. Vensėjai, ko čia jis treniruot kažką? Ne, manau, vensėjai šiaip ganėtinai, nu, nebent kokį tenais... Nežinau, mažyčio miesto kokį tenais, mažyko universitetą, bet šiaip tai, nu, kaimo mokyklėje. Ten dideli pinigai, universitetai, manau, kad labai aukštai. Ne, ten irgi pasikeitė jau laikai. Plius dabar universitetai ir tiem patiems žaidėjams moka pinigus, tai nu, ten visai kitas lygis. Geras dalykas šiaip tas, kad pavyzdžiui, europiečiai, vat jauni, vat geras krisa pavyzdys, gali jau rinktis. Kur pinigų jamensėjai daugiau sumokės ir kad jos ten privilioja labiau, negu, pavyzdžiui, bandytų kažkur Europos krepšinį tvirtintis ar kažkas tokio? Žiūrint iš Europos pusės, tai yra labai blogai. Aš manau, kad mes tiesiog praradinėsim visus talentus, nes ką man eiti, nežinau, į Kėdainius ar kažkur tai tobulėti ten už 1500, negauti jokio mokslo, nes jis tiesiog nėra suderinamas. Važiuoti į universitetą, 10 000 arenai sėdė žais. Tarp studentų būt caras bos. Ir dar gal 5 sykius daugiau nei Kėdainis. Jeigu ne daugiau dabar jau su reklamos visom. Tai vėlgi priklauso nuo žaidėjo, aišku, bet ir gaut mokslą už dyką, kuris gali irgi, sakykim, per tuos 4 metus 200-400 000, kur dar į tave investuoja. Nu, aš nežinau, čia kvailos turėtų nevažiuoti. Bet tada ką reikia keisti Europoje, kad jie liktų, nes dabar, nu, visi važiuos, nu, jiems duoda pinigus. Seniau būdavo, tai, nu, daug kas nori iš karto pinigų ir, ai, noriu mašiną, dar kažką nusipirkt būtą, dar kažką, nu, dabar tu ten išvažiuoji, viską gauni ir dar mokslus gauni ir dar lygį geresnį gauni, sakykime. Gal ne visiems tinka, kitų tas atletiškumas ir visa kita ten tiesiog pasimesi. Bet jiem duoda dėl mokslo jie važiuos. Atrodo, ar nelabai ką galima padaryti Europoje, net... Nu, nieko. Nieko? Visiškai. Netrasi iki pinigų jiems mokėt, nu niekaip. Nu ką, aš kaip sakau, nu, gali Šiauliai, kas Klaipėda, Kaunas, Vilnius pasiūly dar universitetą nueit. Nueit. Diplomą gaut. Nueit. Tai, nu, kažkiek tai reikės pasimokyti, bet, sakykim, suderint su 2 treniruotėm neįmanoma. Ten viskas padaryta, kad tu vienas ik treniruojas, kaip laisviau gal 2 sykius. Namų darbuose tie stadiholai, visi mokytai tau nusamdyti, viskas, nu, nesakau, kad ten nuolaidų nėra, bet ten jų tikrai žymiai mažiau ir tau dar kažką įdeda į galvą. Tai tu grįžęs, kaip sakau, bent jau, jeigu nepapulsi LKL, įsidirb. Ir tikrai manau, kad geriau bus, negu tenais krapštyti po tą 1000, 1500 ar 2. Būt tose mažesnėse komandose, kurios skoloj pastoviai. Jo, kur algos dar laiku negausi. Ir dar rotuoji taip per tą Lietuvą, eini dar į Lenkiją kažkur nuvažiuosi, dar ten dar kažkur nuvažiuosi. Estija, aš nieko nesakau, tai kažkam tai yra noras kažkas tai, bet kas bus, kai bus jiem 35? Baigės ir viskas, ir nieko neturi. Nu, ta prasme, jie nesustaupys nieko. Jo, jo. Kam jie įdomus ir kam jie reikalingi? Nu, gerai, jeigu kažkuris ten trenerių, eis vaikų į mokyklą, trenerių dirb. Trenerių irgi 700, 900, nėra. Gerų nėra, aš manau, kad visos mokyklos ieško gerų trenerių ir juos priimtų, bet kad motyvuot nu, trenerį už 700 eurų, kaip? Kur iš vis dar jau nekalbėkime apie tai, kad pedagoginis darbas šiaip sudėtingas labai. Pradėkim jo nuo to, nu tai gerai, nekalbant aišku, tu turi pusę dienos, tas vis tiek viskas prasideda antroji dienos pusėje treniruotės.
Bet manau, kad kol nesupras, kad mes jaunimą audyti turim ir į trenerius tuos jaunus ypač investuoti, tol jie nebus motivuoti į tenais, tie bent jau žaidėjai, kurie RKL, NKL, kur aukštesnio lygio net nepasiekia, bet gali būtų geri treneriai, aš nežinau. Ir gali jos motivuotų eiti, jeigu būtų panašiai ilgo. Bet mes geriau paremėm tas komandas, kurios realiai tik įsisavina kartais tos pinigus, bet ten nei talento, nei kažko, tai augina tiesiog arba veteranų priema, kurie ateina, kaip sakau, dasimušt, arba užsieniečių atveža, kuriem 100 metų, jie greičiausiai niekur daugiau ir nežaistų, tik tais čia už tos 1000 ar 2. Tai jie pasiema tos savivaldybės pinigus, išvažiuoja, ačiū, čia. O tie mūsų treneriukai, kaip sakyti, ir toliau nemotivuoti. Nu, čia liudesis tais pinigų paskirstymais ir mūsų kai kurių komandų organizacinių darbų. Taip prasideda viskas nuo vėlgi, nuo federacijos, kiek jinai į tai įsitrauks, kiek kovos už tos trenerius, kiek galės valstybinių, sakykime, masto, kaip jūs sutvarkyti visą tą krepšelį, tą visą piniginį, tai čia... Aš manau, kaip ta ministerija sporto dingo, tai tas irgi pakenkė. Nelabai kas ten ir dabar švietimo, mokslo ir sporto. Komod. Tai arba vienas, arba kitas. Tai aš norėčiau pamatyti, jeigu ministru būtų sportininkas. Kaip švietimui pasisektų. Nu, nežinau, man tai atrodo, kad čia 2 atskiros turėtų būti. Matyt. Nes to arba į vieną koncentruojas, arba į kitą, arba abiem pabišti, tai taip. Tai arba tu vieną supranti, arba kitą. Nu, o jeigu abi dvi supranti, tai čia, kaip sakau, šampūnas ir dušo želė. Tai negali būti gerai. Po vieną jie geresni. Jo, šiaip, koks įspūdis dabar matant LKF darbo, žiūrint, tai kokias pasidėjas galbūt turėjai? Ar labai skiriasi jos nuo to, kaip dabar veikla ta vykdoma, ar yra ir panašių dalykų, kurias galbūt ir pas būtum daręs? Aš nesakau, jeigu sugebi, tai padaryk geriau. Bandžiau, nesigavo. Aš vertinčiau blogai darbą. Vertinčiau blogai nuo daug aspektų. O buvo dar ta, sakykime, ten talentų karta kažkokia, jinai irgi dingo, kas liečia iš, kadangi aš kažkiek dalyvauju, sakykime, Vilniaus VKM veikloj. Aš nematau, kas ten keičias, tada aš bandžiau kažkiek tai su moksleivių lygos šnekėti ten vėlgi, kas Kaukėnas prezidentas. Pernešina. Man atrodo, bent jau pradžiai tai taip turėjo būti, jis bent jau buvo, tai vėlgi moksleivių lygos prezidentas, Vols prezidentas, fondo prezidentas. Nu, aš tai įsivaizduoju, kad žmonės turėtų būti atsakingi už savo darbą, dirbti daug ir kažką tai keist. Dabar į rinktinę pasako, kad nieks nebevažiuoja. Jo, kokia. Nu, ką žinau, aš galvoju, jeigu man Gedvilas paskambėtų, gal ir aš pagalvočiau. Manau, kad ten gali būti problema kai kur, kad ten ir nieks neskambina galimai. Gali būti skambina. Ne, pats Balčiūnas, aš tikrai, nu vėlgi, Balčiūnas tikrai protingas žmogus, bet jis nėra krepšinio žmogus, jis yra geras vadybininkas, kuris išmano savo darbą ir žino, kaip laimėti rinkimus, žino, kaip daug ką vadybos srityje padaryti gerai, bet manau, kad krepšinė šiandieną kenčia. Bet čia tik mano asmeninė nuomonė. Šiaip dėl tų rinkimų ir Šarasgi buvo pasisakęs, kad kas daugiau su Chebrytai iškėrė, tas laimė. Čia tikslios citatos neatsimenu, bet buvo kažkas točio patienas, atsimenu, Kalvino Šaroje buvo tokia frazė. Vienareikšmiškai. Čia mūsų toks dar mentalitetas vienareikšmiškai. Bet tu tikrai supratai tą ir priešėdamas ir rinkimus, ne? Aš supratau, bet aš negalėjau pasikeisti. Aš negaliu iš vidaus pasikeisti, aš turiu principus, aš nežinau, aš važiavau per tos visus, sakykime, rajonus, miestus, gal neaplankiau 100%, bet 80% tikrai aplankiau, kai kur nenuvažiavau, nes, nu, žinojau, kad jokių valčių nėra, gal kiti sako, reikėjo kaip tik važiuot, bet nu, aš pasirinkau tokią taktiką, aišku, žinau, kad negarantuoja sėkmės, bet aš tikrai su lagaminėliu netvažinėjau niekur su nakvynė į posėdžius, kai sako prezidentai atvažiuoja, aš nesitempiu paskui savį už nugaros dar kažką, kad pašnekėtų.
bandžiau pristatyti tą, ką aš įsivaizdavau, komandą susirinkau pats. Komanda kažkiek negalėjo man padėti dėl savo tuo metu darbų, bet manau, kad komanda buvo surinkęs žiauriai stiprią. Man tik reikėjo laimėti, kad jie įsijungtų. Aišku, tas nedadėjo laimėjimuose, bet tiek Jonas, tiek Jakilaitis, tiek Čičelis, gal tik to generalinio sekretorio niekas per daug nepažinojo, bet aš nelabai ir norėjau, kad tai būtų iš senų žmonių kažkas tai tokio. Aš žinojau kaimų, būčiau pristatęs, aišku, bet nu, tai tik ir liko, kas būtų, jeigu būtų. Kas svarbiausia šiaip pas mūsų auditorijai, krepšinio žmonėm, kad jas įtikint balsuot? Ką jam reikia pažadėti? Kas to čia jas paperka? Jeigu sakai, vis tiek važinėjai, nėra taip, kad ten aplenčiai čia dar. Aš šiaip kalbėti nesinori. Yra tikrai, kur tas senas mentalitetas yra, kur tikrai žmonės norėjo ir naujovių, ir jisai išnekės, ir tikrai tu jauti. Aišku, buvo ir tokių, kurie žiūrėdami akišę ir skambinėdami ir palaikydami ir žinau 100%, kad balsavo ne už mane, tai nežinau, jie gal gerai jaučias, aš kažkam tai pavesdamas, aš man, kaip sakyt, aš save pavedu, tai aš negaliu su savim susitaikyti, bet čia gal mano blogoji savybė, kad savęs niekada neapgausi. Tai nežinau. Tas mūsų mentaliteto, nu, kaip sakau, jeigu jie norėjo, jie išsirinko, ką jie norėjo. Čia nerenka Lietuvos žmonės, čia renka sporto mokyklos, bet aišku, sporto mokykla ir ten, nežinau, profesionalus klubai, jie visi turi identiškai po vieną balsą. Tai va, aš norėjau sakyti, ar čia to atrodo normali ši rinkimo pati sistema, kad, okei, čia su visą pakarbą. Man labiausiai nenormalu yra tai tas slaptas balsavimas. Man va toksai, nežinau, man toks baimės kažkoks tai... Prasideda viskas per savivaldybės eimas. Kiekviena mokykla priklauso savivaldybė. Jeigu tu kažkiek su politika sueini, tai tu automatiškai gali per ten visur paspausti. Bet kai ateina tas žmogus balsuoti tą būdelę, tai jis gali ką nori daryti. Jis gali už ką nori balsuoti ir kaip nori balsuoti. Tai kodėl nepakelt rankos? Nes aš bijau, kad jeigu išrinks mane, aš kaip tik norėsiu įrodyti tam, kas balsavo ne už mane, kad nu, parodyt, kad tu suklydai. Bet manau, kad būtų tokie, kurie sakytų, aha, čia jums kažko reikia mažesnėm, tam kažiom mokyklom, kodėl prieš mane balsavai? Jeigu kalbam apie seną mentalitetą, tai vat, su viso pagarbo vyresnėm žmonėm, jie kai kurie labiau tokie. Vėlgi, Balčiūnas buvo jau federacijoje ir prie jo nebuvo blogai, jo. Kai buvo Sabas prezidentas. Taip. Taip, ir iš tikrųjų tai buvo toks, sakykim, atgimimas visos. Tada mes įsireikalavom, kad su žmonom galėtumėm. Nu, vėlgi, kaip žiūrėjom, kaip nu, kad žaidėjai kitas įgi ten buvo tokiu atveju, kai šeima nu, tikrai nebeleidžia nu, važiuoti. Nu, ir iš tikrųjų pagalvoji, nu, visą sezoną pražaidė, tenai savaitę gauni ir vėl viską padarė tą federaciją. Ir čia Balčiūnas buvo didžia dalė. Tada įvyko kažkokios tai kibirkštis, kažkas ten susi... Nu, ir taip gavos, kad Balčiūnas turėjo palikti. Aišku, norėjo įrodyti, kad jis gali visus pakeisti atgal. Taip ir jis įrodė, nu, tai dabar jis yra, sakykime, tas, kuris valdo visą federaciją. Norėjo sugrįžti, nežinau. Kai manęs kažkur nenori, aš nenoriu grįžti. Tai čia mano toks požiūris. Kaip manai tai, kad, aišku, tu atsisakančių žaisti rinktinį žaidėjų visą laiką būdavo kažkiais periodais ten keliai, dabar čia, kad tokia didesnė gal grupelė susidarys čia sutapimas ar tendencija kažkokia? Autoriteto nebuvimas, manau, vienareikšmiškai prisideda, vienareikšmiškai. Aš netikiu, kad būtų Sabas atėjęs, nežinau, tam pačiam Ulanovai, sakytų, klausyk jaunuolį, užtašęs ir į salę. Ir man atrodo, jis su tą tašę salę įstovėtų. Šį savo pamatęs jau šio. Tu vėlgi autoritetą gali prarasti laiku einant, jeigu ten kažkas tai, nežinau, pastoviai, ne, nežinau, kaip čia nenoriu prisikalbėti. Yra traumas. Būna tikrai, nežinau, organizmas nebelaiko ir tu jauti, kad tau reik pailsėti, bet ne 4 metus iš eilės, ne visiem man... Lukas patinka žiauriai, bet kai man sako, ten ar nežinau, ar vaikas gimsta, ar kažkas, 4 gimė. Nu, niekada nemačiau, blemba, priežasties vaiko gimimo, aš nevažiuosiu į rinktinį.
Buvo, kad gimė panašio etapo? Gegužį vienas tik gyvės. Bet tai, nu, nėra man skirtumo. Aš nežinau, tai tu vidury sezono metu, nu, tai tu gauni tas savo 3-4 dienas, atvažiuoji į ligoninę, pagimdė, pabučiavai žmoną, pabučiavai vaiką ir važiuoji namo. Aišku, galiu įsivelti tą mąstysiną. Gal pas juos, nežinau, su seneliais nesuina, gal auklės neturi, gal tikrai reikia priežiūros, gal žmona paniškai kažko bijo ir taip toliau. Čia negali lysti kiekvieno gyvenimus. Klemba, jeigu tu pasirinkai tą sportą ir jeigu tau vasarą nebesutikė malonumo su visai susitikti ir kovot, nu, matot, jie jau senai važiavo su tuo atviru autobusu, kai tave pasitinka visas minios. Mhm. O gal jiems tas nepatinka? Nežinau, man asmeniškai tai... Ta vasara, mano žmona sakydavo, blemba, nu, vėzau, vasarą, rinkti nevažiuosiu. Ties tai čia būdavo visa šeima, kaip, nežinau, kaip į būrelį. Visos žmonos, su vaikais, jos savais keliais, mes savais į sportą. Nu, visiems faina, nežinau, tam padarė federacija viską. Ko trūko? Pakeitė viską. Buvo pasakyta medicina blogai, padarė šustriausią mediciną, kokia tik tais, manau, yra bent kokioj rinktinėje Europoj. Viską gavom. Sakėm, skraidydu, aš kažkada pasakiau, sakau, aš daugiau su ta ekonominė klasė į Kiniją neskrysiu. Aš realiai sėdėjau tarp 5 žmonių, aš stovėjau 20 valandų, ten 10, žinau, vėl. Ten šiaip žiauru. Padarė viską. Skraidėm biznio klasėm. Ko dar reikia? Gerai, mes negaunam premijų ten tokių visą kitą, bet, nu, aišku, norėtus, kad kai jau laimi, įvertintų tą patį valstybę kažko, tai nežinau, išskirtų premijas. Tai yra jos kažkokios, bet tai nelabai didelės. Jo, bet labai tas toksai, nežinau, aišku, medalis vis tiek skaitosi vienas, bet jeigu ir klotojas vienas jo. Ar ten disko metikas paleido ir gavo 100 000, Tai ką šio komanda? Žiūri, kad po 3 vos. Nu taip, man visų kaip pasidalini. Tai tas toksai, gal sakykim, būna ta, kartais ta premija, tai net jokinga. Nu, net galvoji, ai, gal šis tada reikėjo netuot. Seniau dar kaip būdavo, kad tenais, nu, pagal žaidimą skirsidavo, kas daugiausia, tai ten gerai, kad lyderiai susirinkdavo didelius pinigus ten. Paskiau, kai, nežinau, aš atėjau, mano buvo didelis noras, kad visi vienodai gautų. Nes čia visi, nei vienas mažiau nedirba, nei Jozukas, nei ten, sakykim, Šiškauskas ar dar kažkas. Visi vienodai dirba, visi vienodai gauna. Bet dabar kažkaip, nežinau, tas toks, ta karta nauja, viskas, bet aš manau, tai susideda. Bet jeigu ir nenori, kam jūs maldauti ir kvies? Tai kas jis kažkaip ir pasakė, kad atvažiuos, kurie nori vos. Aš vienareikšmiškai galvoju, kad čia kaip mes pasaulio čempionate laimėjom tą trečią vietą. Atvažiavo tas, kas norėjo. Nu taip. Ir ta kovinė dvasia, jinai atsiranda ir tu gali daug daugiau nuveikti negu su tais, kurie atvažiuoja nenorėdami. Vienas įk atsisakė, antras įk, trečias įk, aš tikrai niekada daugiau nekviešiu. Jeigu tam nėra tikrai pateisinimų priežasčių, kaip yra traumos, operacijos ir taip toliau. Visa kita, tai man yra tik tai susigalvojimas. Tai va, Grigonė turbūt svarbi priežastis, jiems ten nugarą jau keli metai, žinai, problemas. Grigonė tai... aš net nebejoju, kad pas jį yra svarbi priežastis, nes... Nes jis jau pirma... pernai per, sakykim, nelabai geriausias veikas. Grigonio charakteris neleistų jam šiaip savo pasakyti, kad pavargau. Jo charakteris yra kovotojo ir tikiu, kad jisai atvažiuotų, jeigu tai galėtų. O kitų... Na, nežinau, aš dabar čia skaitau Kulboką, nevažiuoti ten į antrą. Nežinau, priežasčių nieko ir galvoju. Nu, vat, jis liktai dėmesį nepajautė pakankamo. Ir... Kokio dėmesio? Aš nežinau, apie kokį mes dėmesį išnekam. Jam kas treneris turi paskambinti. Aš nežinau, aš gyvenime nebuvau gavęs jokio dėmesio, niekada nėra skambinę niekas. Sėdžiu ir žinau, kad važiuosiu į rinktinę. Ir taip pat sėdėjo visi aplinkui, nežinau, su tais, kuriais bendraudavai, ten tik tais oficialo raštą atsiūsdavo, kad tu pakviestas į rinktinę. Ta prasme, tu jauti, kad tu būsi pakviestas tenais bent jau į stovyklą. Ir viskas, aš net nežinau. Dėmesio. Bet ką man reikia, kad treneris man skambėtų. Aš... Gal vėlgi dabartiniai kartai reikia, aš nežinau. Nu, jis gal jaučiasi Europos taurės komandos lyderis, o jį čia kviečia į rezervinę komandą. Visą sezoną metu federacija galbūt nelabai rodė dėmesį. Jis... Aš nežinau, kažkas. Tegu vaikis daro taip, kaip jis nori, aš kaip sakau, kiekvienas savo... Tu taip nedarytum?
aš visų pirma, aš sakau, man, kai pasako, kad dėmesio neparodė, tai vemt noris. Kokio dėmesio? Vienas tik paskambino, jeigu ir pasakė, ar atvažiuosi, viskas, tavo visas dėmesys. Kodėl treneris viso sezono metu treniruodamas kitas komandas, tau turi skambinėti ir klausinėti. Jo, su kuriais iš seniau pažįstami, ten pasisuka dar kažką. Tu džiaugiasi, kad tave kviečia. Nu, net taip nepasakyčiau, kai jau ten įrodė kažkur kažką, tai tave kviečia, nu, negali, tai atsisakai, bet šiaip tai nematau. Nenori, nevažiuoju. Nu, tai tik parodo vėlgi savo, bet nežinau, gal čia dabar taip normalu yra. O gali būt, manai, ta priežastis, kai tu, pavyzdžiui, su to pačiu treneriu atidirbi sezoną, po to dar rinktinę su jo ir prieš tai dar rinktinę buvo, kad užsiknėsi vienas nuo kito, kad tu jauti, kad jeigu dar galbūt ir rinktiniai su Kaziu, pat, pavyzdžiui, Ulės su Kaziu, kad ir kaip jie galbūt ten 100 metų pažįstami ir gerai sutarė, gal tiesiog natūraliai žmonės pra daug laiko kartu buvo, gal palsėti reik vienam nuo kito, nežinau. Priežastis, ne? Tai tada, čia tas pats, žinai, tai tada su žmona. Davai vasarą išsiskiriam. Mes kiekvieną dieną matomės. Aš nežinau, nu, aš neturiu ką sakyti. Vaikams sakė, čia biškį nusibodo. Nu, blemba, tai yra profesionalas krepšiniai, kurie gauna kosminius pinigus. Kosminius. Pasakyt, kad profesionaliai ateit tas 2 valandas, tai žmonės dirba, tai tu ateini į darbą visus metus, ar tu turi 2 mėnesius ten atostogų. Turi 20 dienų, kaip visi normalų žmonės, tu jas kažkada po 1 savaitę ar 2 savaitės išleidai ir dirbi. Eini, kolektyvas tas pats ir tau patinka vienas, kitas nepatinka, bet tu profesionaliai atlieki savo darbą, ateini, padarai, kas nuo tavęs priklauso. Nejauki kolektyvę atmosferos, stengias, kad būtų kuo geriau visiems, tu ir tau bus geriau. Rezultatai geresni, tavo markė aukštėja, nežinau. Bendruomenė krepšinio Lietuvo didėja, tai čia... Paprastas požiūrės. Mhm. Nu jo, šiaip, faktas. Da, žinau, jeigu čia visi pradėtų... Pailsėt nuo kazio. Nu gerai, nu tai vadinas, reikia pailsėt nuo kazio. Nors tas kazys neatrodo, kad užknis galėtų. Jis toks gerėtis, nežinau. Aš daug asmeniškai jo labai nepažįstu, bet... Kas būtų, kas jis nuo visų užsinorėtų žalgiriečių pailsėt per vasarą, žinai? Tai, nebenoriu jūs surinkti. Tai išmestu... Noriu palisėti nuo jūsų. Simple. You fired. Ne, šiaip, Kazys, blemba, kai... Nu, neprofesionalus, skamba neprofesionaliai, palisėti. Nu, blemba, nu, man tai skamba vaikų darželis ir niekas kitas. Gal kažkokios kitos problemos. Aš visada nenoriu tei žmonių, nes jie gali turėti gilesnių problemų, kurių jie nekirčia. Čia lygiai tas pats, kai tu dirbai, ten, kai aš dirbau Žalgirį ir ten, nežinau, žurnalistai vieną rašo, kitą tenais dar. Nu, tu žinai, kad taip nėra. Nu, man eit visiems pasakot, kad taip nėra, nu, bet jūs nežinau, tų tikrų priežasčių kartais ir jos gilesnės gali būti. Nu, yra kaip ir aš, sakau, neteisiu, bet manau, kad federacijos autoriteto didesnis buvimas tokį masišką žaidėjo atsisakymą nebūtų. Mhm. O šiaip, vat ir Brazdeikis buvo, pavyzdžiui, prakalbęs, kad nežino, kur atrodo, tau ką tik pilietybę davė, tu tik į rinktinę pirmą kartą atvažiavai, dėl lietuviško paso tu Žalgirį šiaip jau iš principo žaidė, kur atrodo, tu, nu, toks... Bet aš jo visiškai, vat, pavyzdžiui, ant jo man nei pikta, nei... Nu, jis, pripažinkim, kad, jis žaidžia vis tiek kaip užsienietis. Ir jis į mentalitetų nelietuviško, jis akivaizdu. Jeigu tu Amerikoje užaugai, Kanadoje, nu, tu, nu, tau Lietuva tai yra tiesiog, nu, protėvių žemė. nu, nematau, jisai atvažiavo, jo paprašė, jam faina buvo apsivilgta maikutė, bus dar kažkada vėl prisijungs. Nesureikšminu, aš nemanau, kad jis čia plėšysis maikutė dėl Lietuvos, nes, nu, sorry, bet jis neužaugo čia ir ta meilė vis tiek, jinai, manau, kad yra, bet in kitokia šiek tiek. Nu jo, mat, čia tu neįdėsi. Tu pasakysi, okei, ten seneliai, kas ten tėvai pasidėl lietuviai irgi, bet, nu, kai tu augi visą gyvenimą kitoje kultūroje... Kai tu augi ir tu žiūri tą rinktinės Lietuvos krepšinį, kai tu augi su visais, kai tu eini į salę, kai tu treniruojas, kai tu užaugi su tom kartom, kai tu matai,
Nu, kai tu supranti, aš kaip ir sakau, tas, nu, čia aišku juoko formoje, to autobusų be stogo pravažiuoji. Kai tu supranti, kai tave vaiką dar tenais išveda kažką, tai ir tu matai, kaip sutinka kitus ir tūkstantinės minios. Dėl to tu kovoji, kad gauta ir pagarba ir tu nori vieną dieną ten atsidurt. Jam tai yra just business. Šiaip kaip kalbam apie žaidėjų motivaciją rinktinėje, čia būnam, o čia ir Pauro lygo Žalgirio žaidėjai turės motivaciją su LKL, kur irgi lygiai taip pat skamba, nu, tu profas ar ne, kaip tu gali Lietuvos čempionatą, atrodo. Jam, žinai, čia buvo toks vienas žaidėjas, neminėsiu vardą pavardės, sako, kaip tu, Robi, prisiverti LKL žaisti? Nu, nesuprantu. Nu, man tai toks klausimas iš karto pasako daug apie žaidėjant. O jis lietuvis ar ne? Ne. Ir tu galvoji, nu, jeigu ateina kažkas ir tave sudaužo, na kaip tu užmiegi naktį, nu realiai net nežinau, ar ten, nu aš mažesnius klubus paminėsiu, ten Pasvalys ar Kėdainiai, jeigu ten ateis centras ir mane atbalados, tai tu eini tiesiog įrodinėti kiekvieną dieną, kad tu esi geresnis už juos. Ir čia paprasta, nežinau, nu tu grįžti, tie džiaukai, kaip sakyti, iš draugų, tai čia jau mažiausia, ką tu gausi. Gausi visą spaudimą iš spaudos, iš, nežinau, iš aplinkinių, iš visko. Eini, padarai savo darbą. Aš nesakau, kad tu lygiai taip pat ten visą gyvenimą kovojam kaip Eurolygoje, taip ir LKL'e. Nu, bet nežinau, su Žalgiriu nebuvo taip, kad... Dabar galvoju, nebuvo taip, kad taptumėm kada ne pirmi. Ne, mano visus metus buvom pirmi. Tai kažkaip tą reikalą atlikdom iki galo. Pernai biškį nepaėjo? Pernai labai nepaėjo, bet šiemet toks, kaip Kazys labai teisingai pasakė, neįjungtas tas play-off maudas. Ir kas labai keista, kai žaidėjai rodo visą sezoną, už ką jūs vertina, ir jis taiga išjungiai. Toks antrų bėgių. Čia pasityčiamas, tai tu nori, kad ateitų į finalo žmonės pažiūrėti. Man tai, nežinau, man nesukelia noro eit, kai jie vos buksuoja. Ir dar kai atrodo, nu gerai, tu gali taip galvot, kol tu visą laiką pirmas, kai tu pernai pamoką tokį gavai, jau atrodo, nu, nebegali gėdos pasidaryti, jau nu, viskas, kažkoks signalas. Ne, taip eiti metai, tai aš kaip sakau, čia ypač Jankūnui, kuris baiginėja karjerą ir, nu tikrai, nu, Nu, ne pati geriausia dovana, aišku, jo karjeros visos nenubraukstas, tai tas vienas sezonas. Daug tų permainų įvyko, iš tikrųjų, tikėk, trys treneriai pasikeitė. Jo. Nu, Žalgirį čia ryte būdavo normalu pas mus. Buvo ir daugiau gal, nes... Čia jau yra nenormalu, bet aš manau, kad vėlgi Paulius priėmė tą sprendimą, kad Kazį kuo anksčiau įtraukti tą visą procesą. Kas pasiteisino pagal šiuos metus, bet praeitį metai, nu, labai buvo blogai. O šiaip esi, kol žaidėjai Žalgirį dirba jautas, kad legionieriams LKL ateina, tai kažkas gal apie būsimo kontraktą galvoja, kažkas jau suderinęs kažką, kažkam jau vasarą. Ir su lietuviais to pačiu būna ir ne kartą, ir per mano karjerą tikrai yra buvę, kai žaidėjai pradeda taupytis, nežino, kad jau turi kontraktą kitą, nedaug dievę traumą, kai kada ta trauma tokie biški kažką pasinerina, nebežaidžia, neberizikuoja. Negaliu išskirti, kad tai tik usienietis turi būti. Usieniečiai dažniausiai lagaminų susikrovę būna. Ir ypač, jeigu tai yra ne Žalgirio, manau, kurie jau žino, kad ar taip gausim, tai geriau, kad nebūtų 3-2, nes biletau nusipirkęs po 3-0. Aš jų tai nekaltinu, nu, normalu, nu, jie atvažiuoja ir išvažiuoja, jiem, nu, nežinau. O tu ką su jais, pavyzdžiui, tokiu atveju daryti? Ką Jankūnas, pavyzdžiui, koks eidavo, šnetėdavo, ar įmanoma jiem kažką padaryti, ar nu, vis tiek nepakeisi žmogaus, jeigu jis turi nusistatymą, kad jiem nebesvarbu? Šiaip aš manau, čia prasideda viskas nuo viso sezono. Koks autoritetas mūsų rūbinės, tas pats Jankūnas tenais, aš, Kalnas, Milas būdavom. Jeigu mes rodysim darbo etiką ir visą kitą tokią, kuri darbinė, aš nemanau, kad jie užsieniečiai nustos žaisti ir susipakuos lagaminus. Aš labai manau priklauso nuo brandolio komandos, tai nėra būtinai vienas žmogus. Bet tas pats Jankūnas, jis turėjo tikrai ir pokalbį, ir pasakydavo žodį, ir visą kitą, bet aš manau, kad
ateimas į tas treniruotės, kai tau vasarą jau pradeda čia švies saulė ir atidirbimas stipriai tarpusavį konkuravimas, jis priverčia tave kovoti iki galo. Ir tas aš nežinau, aš atsimenu dar, kai rytas ten mūsų vienais metais ten vos, kai mes treti baigėm ar kelinti, kad aniušėjom. Aš nežinau, mes ten su Jankūnu, tu eini ir natūraliai apie nieką kitą negalvoji, tik tais kaip reik laimėti. Tai aplinkui tas gal dabar, kai Žalgirį gal sakau, tas relaksas dėl to, kad šiek tiek susilpnėjo gal Rūbinė, nežinau. Aš tik galiu spėti, nesu viduj ir tas vidus iš tikrųjų gali daug ką keisti, paneigti arba patvirtinti mano žodžius. Ką iš, pavyzdžiui, šito Žalgirio, bet to, kas jau išlaikyta, ten va Šmitas, Hejasas, Kodjaro, Kynanas atlieka, ką dar norėtų matyti kitais metais komandoje? Birutė. Nustebino Birutės pati šiaip? Aš, sakykime, nebuvau tas didelis toksai, kad keist Blaževičių į Birutį, man atrodė, kad, nu, blemba, čia tą paėmėm vaikį, jisai tik tai skyla ir taip toliau, bet, nustebint, labai nenustebino, visų pirma, jisai rodė rezultatus, gerus Ispanijai. Nu, Ispanijos lyga yra aukščiausia lyga ir jisai lošia gerai. Aš tiesiog už jį žiauriai laimingas, aš už Dimšą žiauriai laimingas, nežinau, man tokie žaidėjai, kurie atėjo ir Dimšą daug metų dirba tikrai sunkiai ir gavo savo šansą. Ir šiaip jie tokie iš sistemos Žalgirio visi... Iš sistemos tai dar ne ta žodis, bet jie ir šiaip iš savęs, nu, ir etika darbo, ir kaip žmonės, ir visada juos sutinki, visada malonu, ir nežinau, pakalbėti, ir tokie, kiek jie be uždirbs, kiek tu jiems pinigų beduosi, jie savo tam lygį kaip normalaus žmogaus lygį, sakau, kaip jie jų nesugadina. Tai labai džiugu iš tikrųjų už tą Birutį, nes ypač koks spaudimas ėjo, ką čia Dolavono paėmė. Plius iš Šiaulių, aišku. Plius aš atėjau žaitas. Ne, jokauju. Tas visiškai jokios įtakos neturi, bet aš manau, kad jeigu ne Birutis, tai būtų žymiai viskas dar sudėtingiau, nes jis tikrai turėjo gerą sezoną. Ir Dimša, Birutis, kas dar čia? Tai tas pas Brazdeikis norėtus, kad pasiliktų, nes aš manau, kad šį sezoną jam buvo toks daugiau įsivažiavimas. Aš manau, kad jo potencialas žymiai didesnis, nei jis ką parodė. Lukas, nu tai Sembuvis vienareikšmiškai, Evansas, Šmitas, tai labai džiaugos, kad pasiliko. Heisas, tai vienareikšmiškai irgi labai gerai. Nu, galvo, ką aš čia dar praleidžiu. Sakykime, kas man nepatiko, tai norėtųsi labiau iš Ulano to kapitono, ne kapitono to tokio, kaip pasakyt, kuris nepatenkintas, bet teko lankytis ir varžybose ir šiaip stebėti per televizorių tą konfliktavimą su treneriu, aš manau, kad kapitonas taip negali daryti. Tai yra labai bloga savybė, kuri užkrečia kitus, nes jeigu pagrindinis taip gali daryti, tai... kaip ir visiems gal galima. Visiems galima tada. Tai aš manyčiau, kad kapitonas nėra tas, kuris eina į fanus paplot ar pasakyti, hebra, susikaupkit varom. Bet tavo pavyzdys ir visa, ką tu darai, tai yra į treniruotės ateit anksčiau, pasilikt po jų vėliau. Tai aš manau, dažniausiai darbai daro ne žodžiai. Ir čia to tokia nebereikalo posakys tas yra. Tai va, iš jo norėtus, kad dadėtų. Nežinau, norėtus, kad Lukošiūnas gal išeitų ir gautų savo šansą kažkur tai tobulėti. Lukošiūną net biščių gaila nedaros, nes tiesiog atrodo žmogui reikia eiti ten, kuris jis žaistų, jis nekaltas, kad jis čia Žalgiris. Ne, jis visiškai, jisai dirba savo darbą, tiesiog treneriai neranda jam, jis ir vis tiek yra toks žaidėjas, kuris nu, tikrai neturi geros gynybos, stengiasi, bet nu, tam tikras ribojimas yra, tai aš manau, kad jam reikia eiti ten, kuris gaužais. Ir jo vietą kažką dar, jeigu žiūrint į aukštesnius rezultatus, reikėtų paimti dar stiprų metiką. Tai gal Milo atgal metam užbaigti karjerai? Nu, nemanau, kad nu vėlgi, Milas neina jaunin. Viskas gerai, Milas tikrai nebūtų buvęs blogiau.
tikrai būtų ir geriau buvęs, aš manau, kad užtikrinkitesnis ir daugiau patirties turintis, bet, nežinau, tikėjau, kad Karolis atsiskleis. Galvoju, kad dar čia praleidau žaidėjų. Polonara. Butkevičius. Polonaro neimčiau. Kas dar? Butkevičius. Butkevičių pasilieku vienareikšmiškai. Kaip sakau, kovinis, pozityvus, darbštus, labai kažkiek tai darbo etika ir visko primena tą patį Jankūną. Gal ne per daug talento, bet darbas ir atsidavimas duoda savo vaizdus. Tai vat tikrai komandai gerai, bet reikėtų dar sustiprinti. Taylor gal nepasilikčiau. Neįtikino mane. Abu realiai tokie sezono besigelbėjimo, tokie pirkiniai iš Efeso. Nu vėlgi. Tam kartui, toj situacijai. Nu vėlgi, tos traumos. Jo. Jėjo vidury sezono. Gal Kazys jiems nerado jų neatskleidę. Gal, aš galvoju, kitoj komandoje gal žymiai geriau atrodys, bet man asmeniškai jie neįrodė, kad aš jau norėčiau kitą sezoną matyti. Taip pasakysiu, Pauliu, kad nepasirašyti. Paklausys. Vienareikšmiškai. Esi nusižiūrėjęs, kad jų gal Eurolygos komandos žaidėjai, kur vat, galvotum, vat, Žalgirį būtų pas tas labai gerai, vat, čia patiktų. Su normaliu biškiu. Nežiūriu taip. Kažkaip, visų pirma, tai net neįsivaizduoju, kas kiek gauna. Ir tas labai tada iš karto, jo, sakysi, Mičičių norėčiau matyti, kaip pavyzdys čia. Tai tu supranti, kad nei iš čia bus gyvenime, nei įpirks, nei ką. Tai jo taip, kad iš tokių, nežinau, Madridas parodė, kad su veteranais ateini, visi ten perka kažką. Tai senas arklys vagos nekadina, tie trys veteranai. Vėl grįžtam prie Milo. Jo, ne, tai Milas vienareikšmiškai jis būtų padėjęs. Aš manau, kad jis būtų padėjęs, bet mes vėl nežinom, kodėl jo atsisakė, gal pinigai netiko, gal kažką kitą siūlė, gal minučių nedavė, gal jis įsižydė, gal kažkur kažką pasakė. Mesgi tik galim sulyginti, va Milas taip žaidė, o Karolis taip, kodėl pasiliko Karolis, o ne pasiliko tas. Tai tada vėl, kodėl paėmė Birutį, kodėl išmetė Blaževičių, už kurį sumokėta išpirka ir visa kita. Bet Paulius tai padarė, viskas suveikė, viskas gerai. Rezultatas puikus. Ar galima jam ką nors priekaištauti? Ne. Visada nori geriau. Kodėl mes ne Final Four? Kaune Final Four ir mes ne Final Four? Nu, gėda. Net neįsivaizduoju, kaip jis taip nusileist galėjo iki tokio lygio. Baisu. Šiaip dėl Mareko biškį nėra gaila dėl to, kad ant Mareko buvo hypas pastatytas toks didelis už visumos. Apie Mareką lengvinis filmą padarė, gražus filmas, viskas tvarkoja, bet atrodo buvo labai daug hypo, čia topinis šaukimas, čia Marekas ta, ir po to ant žmogaus skrito atrodo atsakomybė didelė. Tai tu rodik dabar, kodėl tu čia va toks labai geras esi, kuris yra geras, viskas su jo gerai, bet galbūt tai tiek, kiek čia hypas buvo sukeltas ant jo, jam gal jaunam ir sunku buvo su to tvarkytis. Aš manyčiau, kad, kaip čia taip teisingai pasisakus, kad neprisikalbėt. Šiaip Mareko darbas ir naglumas yra aukščiausio lygio. Kažkiek jisai save kartais pervertina kažkur, tai net nepervertina, kaip čia išsireikšt. Aš manau, kad vėlgi, pradėkime to, kad kai aš jo norėjau, prieš tai jisai netėjo. Tada, kai vėl labai norėjau jo, jisai gavosi taip, kad Šaras pritarė Maskoliūnas, visi pritarė ir mes jau viskas įimam ir tada Šaras išeina. Mhm. Va taip nepasisekė ir gavosi, kad atėjo kiti treneriai ir nematė. Aš manyčiau, gal visiškai kitai būtų susiklostę viskas, jeigu jis būtų jas pašar. Jeigu Šaras kažko nori, jis iš jo padaro. Nulipdo. Arba sužlugdo. Bet jis būtų padaręs iš jo. Tada treneriai neranda, numuša jam tą pasitikėjimą. Tada kažkiek jo vidinis tas ego užpikimas ir tas toks darbo etikos šiek tiek prastesnis, sakykime,
eina papildomai visą kitą, bet jis jau netikė. Tas netikėjimas vėl, nu, treniruotės jau tu matai iki toks, jis žino, kad jis nežais pastovi. Nu, tavo motivacija nulinė. Mhm. Tada jau ten jį net neberegistruoja, jis eina su tučiu ten pastovi individualiai, dirba vos ne visą sezoną. Aš manyčiau, kad trenerių pasikeitimas daug labai negatyvumo jo pusę davė, kas pasako jo pačio, kaip sakau, jisai save nubaudė to nedadirbdamas gal kažkur tai, paskui jau kai apsiprato ir pasiliko, tada jau jam nerado vietos ir dabar išėjus jam reikia atsigauti, manau, kad ne vienu metu. Sakai, taip gali vienas sezonas, kur tau nepasisekas treneriu, tau keliam metam tokį krūvį užkelt, kad tu kol atsistatysi, grįši į savo pasitikėjimą? Žinai, aš baudų nepataikiau visą gyvenimą, nes pasitikėjimą neturėjau. Nu, tas yra. Tai čia yra, kai tau kažkas tai sulaužo, nėra, kad taip lengva kažkas tai atsilaužo. Atrodo, nu, aš žinau, kad nepataikau ir žinau, kad, nu, kokios čia bėdos. Atinu į treniruotę ir pataikau. Nu, neturi jokios, nu, kas pas mane, metimas gražus, riešas normaliai veikia, viskas nemedinis, ten tikrai ne kaip šakas mes daug. Nu, treniruotėj puikiai, nu, ateini, pum, visą gerą. Ką galiu padaryti dėl to, pas psichologus, eit pas ką, nu, jeigu aš psichologais netikiu, tai negaliu eit pas juos. O patyčias visos šitas viešas nervintavo? Ne. Ne? Tikrai ne? Visiškai ne. Aš, nu, matai, komandoj, kad būtų aplamai, tu ten apart, kaip sakytų, patyčių ir mobingo, tai daugiau niekas nevyksta. Bet čia gal ir yra ta žavėsys komandos, kai, nu, nežinau, reikia iš savęs mokėti pasijuokti. Aišku, niekada niekas ten neperlengdavo lasdos, bet, nu, mes grupų šiaip tarpusavį iš tikrųjų, jeigu, na, aš kaip sakau, nu, čia kažkada bandė mane vienas palasdavot su tom baudom. Ir aš sakau, nu, kad čia buvo marketingo reikalas. Kai mesdavo atsistodavo 15 tūkstančių ir plodavo. Sakau, kai tu įmeti, nieks nesistoja, neplodavo. Ne. Nu, tai kaip ir turi iki to dai. Nežinau. Reikėjo gal tais laikas kokį merčą darys maikės ten su baudų metimais. Ne, man, aš žinau, ko, ką aš blogai darau, žinau, kad bandau pakeistas, nesigaudo, paskui kažkiek gale karjeros apsiramino tos vidinis stresas tam reikalui. Bet jėsau, aš tikrai neinu su kiekvienu, kuris ateina, einam baudomą persimis, nes jie visi galvoja, kad, jie, kad aš visiškai nedametu į lango. O tai būna dar kas nors ateina? A, jėzau, tai čia pastovė, jeigu tik tais nedaug dėvė su ką nors ten sėdi vakaroji, tai nedaug dėvė kiemė kašės. Iš kartai nepersimėdė. Bet tai yra tas, kad reikia dar parodyti, kad ne, aš nėra. Iš tikrųjų šiaip, nu, vėlgi, čia tik galiu su geriausiais draugais tą, nei vienam tikrai, nei aš ten eisiu su kažkuo kažkam įrodinėti, nei man ten įdomu. Bet manęs tas nežeidžia, mane, kad išeis, nesako, žinot, išeis negalima, tik įsižeis galima. Nedainigi mano. Taip giliai nešauna. Kaip mano šiaip, kas jis gali būti tokį ilgamečių Žalgirio projektų, ilgamečių trenerių, tapt kaip Šaras nemažas metus atidirbo, taip Kazio gali būti tokį ilgesnį erą? Aš labai noriu tikėti tuo, nes šiandien dieną kaip ir nematau, kas vieto jo. Tai norėtus, kad nebūtų, nu, vėlgi, aš nieko prieš užsieniečius. Ir tikrai geriau geras užsienietis negu blogas lietuvis. Bet man patinka Kazio ta tokia, kaip pasakyti, raudoni žandukai, tas jo piktas. O manau, kad jis auga dar tik tais kaip treneris ir tokiam lygį. Tai pirmi metai Eurolygoj. Nu, ne pirmi. Su Neptūnu. Nu, jo. Ok, sorry. Bet Neptūnas, sakykim, toks. Kitas. Nu, kaip kitas ne Eurolygos komanda. Nu, vis tiek tu neturi Eurolygos lygio žaidėjų, kurioje ten tavęs klauso ir kai tu susidurėjau su aukštesnio kalibro žaidėjais, jau toksai, sakykime, visai kitas treniravimas ir kitas tavo autoriteto išgavimas. Ir nežinau, aš norėčiau matyti, kaip bus, pamatysim, bet aš linkiu jam tik sėkmės. O nėra taip, kad tarp tų trenerių, kurios kartais maksimaliai rimtai nežiūrim ir kas jis būtų užsienio rinkoje, kur galvo, nu čia mielas šitas raudonais žandais vos, ne čia Lietuvai mums čia savas kaziukas,
nežinau, jo toks mielo trenerio įvaizdis negali būti kažkiek nesolidus, vadinkim, tarptautiniai rinkai, ar jį žiūrėtų va, taip pat kaip jūs ten tokį va solidų dėdę kokį kaip... Aš nenoriu jį žiais, bet šiandien dieną aš nemanau, kad jis turi Eurolygoje tokią jau gerą rinką, kad jis galėtų kažkur kitur išeitą per Žalgirį. Ir aš manau, kad jam vienareikšmiškai dar čia metus ar du reikėtų įrodinėti, kad jis įgautų tą tokį, sakykime, įeitų į Eurolygos trenerių, ne tai, kad elitą, bet į rinką, bent jau tą, kur tu žinai, kad tau, jeigu atleido vienas klubas, mhm. kitas svarstys tave paim. Tai aš manau, kad jam dar trūksta į to. Čia grinai metų reikia ir pasiekimų tam? Įrodyt pasiekimų, metų, autoritetas, žaidėjų atsiliepimų, trenerių, agentų. Aš manau, kad tas burbulas susisuka aplink tave. Kai pradeda rodyti, kai pradeda tave gerbti, kai pradeda apie tave kalbėti, kiti klubai pradeda tai pastebėti. O ten, kad tu tokių gerų trenerių, kaip sakyt, ne tai, kad gerų, bet kurie supranta krepšinį, yra, manau, nemažai. Bet reikia užsikariauti tą visą. Nu, žinai, kai sako, nu, vat, kad ir tas pats Atamanas, nu, kaip jis toks treneris, nu, niekas, bet jisai vat, iš ten į ten eina, nu, laimėjo, kažką padarė ir, nu, kad ir netikėjo vis tiek įjimą. Nu, tikė, bet turiu meni, kad aplinkų išnekos kitokios. Jo. Jeigu Marius lieka atėnos, tai sėkmės. Smagu bus. Smagus metai. Aš galvoju, kad visai Mariu gal ir tiks. Gal ir tiks, jo. Jisai mėgsta vis tiek duoti žaidėjom tos tokios laisvės. Nu, Marius, kas blogai, kad pas jį labai charakteris toks irgi jis turi tokį savitą charakterį. Jis gal toks, kur nepratylės, jeigu kažką pagalvos. Va čia gali būti pakišt koja, bet nežinau, manau, kad visi prisiderina su metais protingėja ir nu, ką jis žino, kad ką jis, jeigu jam ten patinka ir norės likti, tai patylės. Tu mano jokinga ta savybė, kad jiem vienodai, kur koks ten geriausias žaidėjas ateina į konferenciją, myts iš Larkin, ten blogai, tas blogai, tas blogai. Dėl to, kad jis yra... kaip sakyt, šefas visos rūbinės ir visos organizacijos, jisai toks kaip, sakykime, generalinis. Jam nei kažkas gali kažką pasakyti, nei... Nu, iš kitos dalies gerai, kai žmogus nelaiko savyje, ateina ir tiesiai pasako, nu ką, ir Vašaras turi tokią savybę, kad gali būti draugais, bet jeigu tai lies darbą, tai, nu... Nėra šansų, kad jis tau kažko, tai ar spaudos konferencijai tave užsistos, ar dar kažko. Nu, Šaras dar gal pratylės gal daugiau biškį. Nu, viešai jis nelabai suvarinėja žmonės. Jo, aš atsiprašau, viešai Šaras iš viso nieko nepasakys. Tai bet viduj, tai prie visų ir taip toliau, tai ten gali sėsti. Jo, viešai kaip tik iš tikrųjų savo komandos jis tų trisiukų neskalbė. Šiaip gera savybė treneriui, kai tu jauti būdamas žaidėjų, kad nu, atėjai tau čia išrėks, bet viešai tavęs čia kaip točio tavo denklaidų nesuvardinas visiems. Aš skaitau, kad taip ir turėtų būti. Nu, viešai didžią dalį treneriai eina tada, kai jau nesusitvarko viduj. Ir kaip bando... kas su Ignu biškį matas dabar? Gali būt. Ir kai tu nebesusitvarkai, tu duodi spaudimą iš išorės. Kas irgi yra taktika. Nu, bet tai jau parodo, kad jeigu tu tą keli klausimą viešai padiskutuoti visiems, vadinasi, viduj šiek tiek pritrūko kažkokių savybių susitvarkyti. Ką šilkal komandą dar stebi šią sezoną metu labiausiai? Aš taip nėra, kad kažką stebiu. Aš jeigu tik tais namuose, tai aš visada visą žiūriu, galiu žiūrėti ir Kėdainius, ir Pasvalį, ir nežinau. Gargždus? Gargždus gal mačiau tik porą kartų iš tikrųjų. Prienus? Prienus irgi žiūrėjau ne kartą. Nu, tai vėlgi jie būna loši ir su Žalgiriu, ir su Rytu. Volsus, vis vėl naujas projektas, visada įdomu pažiūrėti. Tai šiaip nežinau, aišku, daugiau... Gal pusę akim pražiūri, bet šiaip manau, kad tas LKL neblogas šiemet buvo. Tau patinka tas principas, kad ateina pas mus iš NKL komandos, kurios neturi savo salės? Ne.
vienareikšmiškai net neleiškia. Nes atrodo, jeigu mes turim taisyklės, ja. Po to nuolaidos gaunasi. Ne, bet nu vėlgi Lietuva ant tiek rinka šudina ir visa kita, kad jeigu tas taisyklės nustatysi, tai pusė klubų reikės išmesti, jeigu skolos ir taip toliau. Ir, nu, ta prasme, jeigu visos taisyklės visiškai, tai ten daug kas negalės loš ja. Niekur. Bet kai man, jeigu miestas nori dalyvauti LKL'e, tai aš neįsivaizduoju, kaip savivaldybė gali skirti pinigus, kad komanda važiuotų į kitą miestą žaisti. Čia kas, nu, nežinau, nu, aišku, per teleką, kai žiūri, tai nežinai, kokie miestai žaidžia, bet aš vienareikšmiškai pasistatai salę, gali ir dalyvauti, nepasistatėjai. Palauksim, kol pasistatysi, gal laimėsi kitą kartą. Ne, šiaip sąžininkai atrodytų. Taip pat ir NKL'e daryčiau. Arba Max, tada Max duodi laikotarpį metus. Jeigu tu nori toliau likti, arba susitvarkai, arba įnėlau. Ne, bet tai, tu jiem duodi metus, o kitais metais jį iškrenta. Tai taip ir, būna ar taip. Tai taip ir, taip ir, žinai, nei salės statysis, nei karo. Jeigu salės statysis ir vėlgi, jie garantijos neturi, kad salė pasistatys ir iškris. Nu jo. Man tas toks, nežinau, aišku, principas NKL'o, jeigu uždaryta lyga ir ne, nu, neleis papult, bet aš aplamai, pavyzdžiui, čia man daug kas prieštaraus, kiek NKL'ose buvo ir visą kitą, bet jeigu Žalgirio dubleriai tave aplašė, kaip šiemet, tai tu negali būti pirmas. Ir tai negali nueiti antrai vietai. Arba kai buvo Klaipėda su Žalgiriu ir trečiai vietai. Mhm. Come on, jeigu tu nesi kad pajėgus įveikti Kauno Žalgirio dublerių vaikų, ką tu LKL'e turi daryti? Nu, tu negali, aš neperleišiu tos vietos. Vienareikšmiškai, jeigu laimėjo dubleriai, vadinas, nieks neteina LKL'e ir visus. Mhm. Paprastai, kodėl jūs turi leisti? Ir aišku, kažkaip gaunas taip, kad jeigu dubleriai paskutiniai, tai jie iškrenta iš NKL'o. Mhm. O jeigu pirmutiniai, tai jie LKL'ą nepapuolo. Kažkaip nesąžiniai. Aš skaitau, kad Mažeikiai nelaimėjo ir papultų. Ne, nu viskas gerai. Džiaugsis, kaip sakau. Aišku, kaip Prienai tokioj buvo, šis sakyt, agonijoj. Galvau, kažkas kita bus, bet ačiū. Šiknuoji. Ja. Aš norėjau rusiškai tik pasakyti, bet jo, kai geriau gal matyti tos pačius Mažeikius, bet šiaip iš krepšinio principo į LKL norint ateitų dublerius turi veikti. Suprienas, tik tai liudesys bus, jeigu bankrutos. Bankrutos ta prasme, kad susikurs nauja organizacija, o čia skolos visiems čia gali. Čia Prienas? Jo. Nu, jeigu skolos visiems nusibrauks, taip tai atrodo ir žinu, lemba. Jo, bet dabar taip nėra, kad jie gali bankrutuoti ir sukurti naują organizaciją ir vėl papultų į LKL. Jie gali perpirkti NKL iš kažko licenziją. Ir bet, taip... matai, čia jau yra vėlgi Lietuva ant tiek maža ir aš įsivaizduoju, kad teisiniu būdu, jeigu tai tos pačios savivaldybės remiama komanda, tai neturėtų leisti, jeigu jie negali bankrutuoti. Nu, tai yra fiktyvumas. Tai yra, ir man atrodo, jie negalėtų, nes jeigu žaidėjai... Gali. Marius Miloševičius, ta prasme, turi variantą tokią opciją, kad gali skelbti bankruotą, perpirkti kažkino licenziją. Jie taip galvoja, aš manau, kad jie taip galvoja, kol nesusiduria iki pat galo. Gerai, aš neteisininkas ir visa kita, bet jeigu tai būtų paprasta, tai čia tas skolas daug kas užgesintų, susikurtų, nusipirtų kitą licenciją, atsivežtų komandą ir pradėtų žaisti, laimėtų ir vėl laitų į LKL su nuliais. Gal LKL nepatiktų toks? Tai aš būčiau Milašius, aš sakyčiau, net nesvarstyčiau. Susimokat žaidėjom, jeigu tada savivaldybė negali, jeigu rėmėjate patys. Jeigu viskas tas pats, salė ta pati, miestas tas pats, tai kokia čia kita komanda? Licenziją kitą nusipirko. Tai čia ką, koks, nežinau, Rytas užbankrutuoja, nusipirka kitą licenziją, sau sutaupo kaip minimum, ne vieną lemą. Pasvalio. Taip, Pasvalio, kai nu nori. Nieks nepasigėstų kažkaip, manau, Pasvalio LKL labai. Nu, lemba, šiaip važiuoti ant žaistai toks didžiausia atrakcija.
Šiaip jeigu rinkt labiausiai komandą be veido, bet ten kažkokie emocijai keliančių, jaučiu Pasvalys būtų. Šiais metais bent jau. Manau visais. Ne, nu anksčiau Nevėžis, pavyzdžiui, galėjo būti. Dabar Nevėžis sustvarkęs, negali sakyti. Nevėžis turi bent jau viziją, aš kaip sakau, kažkokia jaunimo ūkdymas. Tai tie Virginijus buvo tas ten biškiai aptvarkė. Jo, tai tu augini jaunimo, okei, kažką parduosi, yra vizija. Pasvalys yra susiperka žaidėjus, užsieniečių belekiek, Latvijos veteranų, sumoka jam šaibas ir jie kitą sezoną vėl pusę komandas arba 80% pasikeičia. Kam? Ten kas reklama, už tai labai gerai matos pieno žvaigždės, nežinau, perka daugiau. Kur čia, nežinau, vizijos. Tai... Bet aišku, kas ten važiuos iš dalies. Na, aš ten matau tik jaunimo ūkdymą, kitaip tai ten, ko ten važiuoti, neįsivaizduoju. Gal čia Burčiavičius turi ambicijų krepšinį turėti tą klubą, nežinau. Tai taip ir yra. Nu, tai matyt, ant jo vieno iniciatyvos ten ir laikosi viskas. Nu, jeigu jam faino, tai džiaugiuos už jį. Bet aš įsivaizduoju, kad kažkoks tai, kai duodi pinigus, tai kažką nori gauti, kažkokį rezultatą ar kažką, tai nežinau. Nebent jis tiesiog nori užsieniečius pamaitinti. Man vizijos trūksta. Nu taip, nu taip ir yra. Nu, blemba, prasmė, atrodo, turėti prasmę kažkai tikslą. Pasimt, žinai, yra tie žaidėjų ratas toksai LKL, kur va taip sukasi, tai va Pasvalys, Kėdainiai, Utena, dar kažkur, Šiauliai, Klaipėda, ir sukasi. Jau po 2-3 įgus į tą pačią komandą grįžta. Ja. Jaunimo jokio. Treneriai dažniausiai paėmami, kad tik būtų. Lemba, tai duok tada pasimtą jaunimą, būkite, nežinau, tas dėl atkrintamųjų kovokit. Gal parduosit kokį vieną NBA, nežinau, gal suteiksit sąlygas tokias, kad ateitų, gal susiorientuokit į kažką tai ir kryptį pasidarykit, bet tos krypties. Tai. Bet jau, čia tik mano nuomonė, gal jie turi paaiškintų, kad čia Jėzau kaip gerai. LKL playoffai vyksta taip prieš apkalbant finalus būsimus ir mažai. Primenam vėl skaitytojams žiūrovams, kad turim GO3 TV ir sporto paketą, kuris su kodu MIS1, iki gegužės pirmos dienos, suteikia jums gerą nuolaidą nuo 12 eurų per mėnesį iki 1 euro per mėnesį. Tai apsilankykit go3.lt, susivestit kodą, paliksiu dar nuorodą. Tai tiek, galioju iki gegužės 31, kaip prasitiau, tai liko kelios dienos, kaip tik išleisiu podcastą rytoj turbūt visą. Tai skubėkit. Turi gauti. Visą neišleisiu, čia tiek prašneikėjau. Nu, pažiūrėsim, kaip čia išleis. Ką, kas dabar liko? LKL finalai, mažas finalas. Šiaip Wolfsų nustebino toks apsišytimų, kas biškia? Nelabai. Ne, nu, nustebino, kaip pasakyti, nustebino. Aišku, kai toks biudžetas ir ateina... Jonava, nu blemba, nu kažkaip taip buvo nu, nelogiška, kad Jonava turėtų, bet kai visą sezoną ta Jonava rodo, kad turi charakterį, kad tikrai vykia žaidėjai, nupirkti užsieniečiai, legionieriai, tikrai geri ir ta lietuvių, tas, kaip sakytas, susivedimas. Nu ir pašiešku, visada jie būna tokie alkani visi pikti ir ypač tiem lyderiam įkas. Nu jiem tiesiog jie negali ką nors nenukast kam nors. Man gal labiau tas toks, nu vat, jeigu jie būtų tiek daug nešnekėta komunikacija jų visą, nu, ir tą paskutinį pažiūrėjau jų podcastą, ne podcastą, intervą jų. Trijo pasiteisinimą tokį. Nu, Bružas jisai Žalgirį dirbęs, jis turėtų, nu, Rimui tai pirmi metai Kaukienui. Hebra, nieks pavardėm nešneka apie žaidėjus paimt, ką Kurtis darė, kur darė. Nežinau, man buvo labai blogas interviu ir nežinau. Atrodo, kad tiesiog visi trys susirinko, kad Kurčiai sakyti tai, ką jis prieš tai pasakė. Nes Kurtis pasakė, kad net nesukomplektavo komandas iki vidurio. Koks kieno skirtumas, Hebra, jūs einat ir reikia to savo toliau ten, kur jūs matot krypti. Dar manau, jie susidegino ant to, kad jie... Okei, tu jau atleidai Kurti, kas liaudžiai nepatiko, akivaizdžiai. Tu matai žmonių reakciją, kad žmonėms nepatiko, kad Kurtinaitis atleistas, nes Kurtinaitį visi myli.
Ir tu darom kurtinaičio, pavažiuoji, lyg tau heito būtų mažai dėl visko. Nu, ir sėkmės dabar simpatijas atrodo gauna. Bet ne, nu jie vėlgi, jie turi kitokių tą rinkodarą pas jūs, kaip sakau, nu pas jūs kas gerai darbą atliko, tai Lavrinovičiai, to jos, žiūrėk, kiek fanų ir visą kitą, jie ten treti. Viskas ten, kaip sakyt, pirmi metai. Čia nėra ko norėt. Jeigu nebūtų tų skambių frazių, čia didžiausias bus Siemensas, ne Siemensas, Aurea Solution. Čia komanda, čia milijonai, čia finalas, čia visa kita. Nu ir taip tiesiog byra viskas. Nu, pirmą padarai, paskui pasakai. Mm. Arba nieko nesakai daug žmonėm įvertint. Pas mus žmonės labai nemėgsta arogancijos. O čia jas buvo čia lietuviškas toksai mentalitetas, kad nu, tu už tave turi, aišku, čia gal blogai, nu, tokio amerikonas atvažiuoja, jis pradeda pasakot, koks jis gerumų yra, ir tu sėdi, klausai, ir tau net atrodo, nu, nesąmonė, bet jis turi pasitikėjimo savim. Atvažiuoja Utina legionierius, sako, mano tikslas LKL laimėti. Ir gerai, nu, vat jis nu, tokį jo. Turi, bet mes esam lietuviai ir kažkaip mes tą gal kitokį turim. Bet kai ten tiek prisišnekėta ir tas toksai, nežinau, ant galo, hebra, nu, nereikia tikrai ant kurdžio važiuoti ar dar kažkur padarė blogai, atleidot, priėmėt sprendimą, viskas gerai, kaip sakau, atleidot, nes priėmė tokį sprendimą. Dreikingiausia, kad tu atleidi žmogų, jie pvarai, bet galutinai tai tavo sezono rezultatas nekoks išėjo, tai atrodo beprasmiška varyt, nes tu pakeitai atrodo gal tu nesėkmingai pas pakeitai, ką tu jau čia varysi. Jo, bet jie, nu irgi teisingai pasakė, jie nežino, kaip būtų, jeigu būtų, nu, tai. Gal net nebūtų papuolę dar, tai, žinai, nu tai čia gal būtų nukreitę į šeštą, septintą vietą, aš nežinau ten kur, mes nieks nežinom, kaip būtų, jeigu būtų. Kad kurtis arba jį anksčiau reikėjo atleisti, arba iš jūs nereikėjo atleisti. Nu, čia mano toks požiūris. Tai manau, kad nereikšmiškai. Ar keisti Kemzūrą, kuris pirmų trenerių irgi ganėtinai senai buvęs. Mm. Ir net neatsimenu, kada buvęs. Bet tu poros rungtynių olimpijakos atveisinėjai. Tai aš ką noriu pasakyti, kad jis yra geras treneris ir aš tikrai turiu gerus atsiminimus apie jį. Bet klubinė krepšinė ganėtinai, jisai, nu, jeigu tu nedirbi kiekvieną dieną ir tos, kaip sakau, kai tu nuo šaly ir kai tu sprendimus priminėjai, yra du skirtingi dalykai. Nu, nepaėjo, dabar jį išmės, nu, toks... Galimai. Vėlgi, jų biudžetas, jie daro, kaip jie nori, šiaip staigmena buvo, bet man neskaniai visas sezonas toks tie pasisakymai ir visa kita toks... Vis kažkas toks šleifas, nes skanus eina. Alytos kaimas, Eurolyga vežys, dar čia galima rašyti. Va čia irgi, va čia nesuprantamas men, bet aš tikiu, kad nu, Gediminas jisai labai protingas žmogus. Aš manau, kad jis protingas verslė, bet jis nesupranta, kaip krepšinį viskas yra maža, kaip visi viską girdi ir kaip visi reaguoja. Ir kai tu išvadini organizaciją, kurioje tu teoriškai kaip ir ateity gal norėtum žaisti vėžių, tai nėra taip, kad kaip tu verslė, kad pavyzdžiui, aš turiu babkį nusipirksiu, čia prisimint gali. Ir čia vis tiek babkės padarys savo, kaip sakau, nu, rezumė, taip. Kiek tu norėsi tai įdėti. Tai tas nėra yra. Verslas čia. Vat čia kaip jis man pasako, kad jisai sukurs ten tą visą, kaip čia pliusuos iš to krepšinio, nu, aš suprantu, kad jis yra kosminis verslininkas ir taip toliau, bet krepšinį pliusuot. Na, tok dieve, sėkmės. Ir kas yra pliusas, jeigu ten savivaldybė duoda ir rėmėjai suneša pinigus, tai čia ne pliusuavimas yra. O surinkti iš marškinėlių, iš ten tų, kaip sakė, fanam per duos akcijas paleis, gal jis kažką daugiau įžvelgia į ateitį. Tikrai, bet kas liečia krepšinio visus tuos, tai tam pačiam paskirimas Kaukieno, šalia nepastačius kažkokio patyrusio, aš pats atėjau į pas Paulių dirbti ir tu supranti, kad jeigu man tą komandą duotų vienam valdytai, geriau nei Volsam tikrai nebūtų pasibaigę. Nu, bet tai čia faktas, tai yra normalu. Normalu, jo. Už tą tu ir mokais. Bet. Jiem, nežinau, kai žmogus toks protingas, tai tu kažkaip galvoji, kad jis gal paskaičiavęs į priekį kažką, tai kažko tu nežinai.
Jo, gal jis daugiau apgalvoja žingsnių į priekį. Gal čia buvo, kaip sako, pasišėrė kažką, tai dabar ateis. Tai va. Kokios prognozės finalui ir bronziniai kovai? Ai, neprognozuosiu, nes Final Four jau priprognozavau, tai nieks nesigavo. O ką Final Four? Ko čia buvo? Kažkaip galvojau, kad Olympiakosas tikrai žais su Barsa. Ir Olympiakosas laimės? Ir ne, galvojau, kad... Net negalvojau iš tikrųjų, nes labai norėjau, kad Šaras laimėtų. Aišku, man Olympiakosas kažkaip šį sezoną labai žavėjo, jų tas toks kovingumas, paprastumas. Plius voka pažiauriai. Maladės. Mhm. Bičiukas. Bet tikrai maniau, kad jie finale žais. Dabar Žalgiris su Rytu. Jeigu Žalgiris nesusikaups, nu bent jau kaip paskutinės varžybas taip nežais, tai bus problemų. Tikiu, kad jie pabus, nes nu, kitu atveju čia būtų, manau, kad tragedija sezone. Kai visi įvertina sezoną gerą, tai tu nubrauksi visiškai visą sezoną į nieką. Jis bus, nežinau, niekas. Mhm. Ir manyčiau, kad turėtų nugalėti rytą, bet sunkiai. Aš su Betlietkabelis? Kažkodėl, nežinau, Sibetos, manau, numrėma, ten šiaip Lietkabelis, sakyčiau, geresnė komanda gal, nes turi ilgesnį gal suolą, jaunimas toks, Sibetas, plemba pas juos, jie išeina žaisti tokie kaip, atrodo, kad jiem finalas kiekvienas rungtynės prieš tas geresnės komandas, o dėl trečios vietos Šeškus atiduos viską. Neprognozuoju, iš tikrųjų, man labai apylygiai atrodo. Tegu laimi stipriausiai. Tegu laimi stipriausiai, tai ką, prišnekėjom nemažai čia. Ačiū, Robertai. Nėra už ką. Malonu buvo pašnekėti, ačiū visiems, kad žiūrėjote iki gerų finalų ir gerą LKL. Seabet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.